Ačiū be galo. Šis mikrofonas yra tam, kad mes streamintume, mes leistume internetu. Šiaip mes puikiai viską girdim. Tai aš trumpai pristatysiu, kas tas žydiškų pašnekesių klubas. Lietuvos žydų bendruomenė prieš beveik 2 metus pasiūlė man sugalvoti ką nors įdomaus. Ir sugalvojom žydiškų pašnekesių klubą, kuris testų amžinatilsį Leonido Donskio idėją be pykčio. Diskutuoti viską, ir mes taip ir darome, viską tarp žemės ir dangaus per lietuvių ir žydų tarpusavio santykių prizmę. Nėra mūsų diskusija jokių tabu, kalbam apie viską, bet be žeidinėjimų ir siekis mūsų suprasti vienas kitą. Žydiškų pašnekesių klubo diskusijų jau buvo apie 16. Mūsų žiūri, kai mes visuomet transliuojam internetu, apie nuo 1000–1500, tai per mes turėjome apie 16 renginių, ar 17, tai mūsų žiūrėjo 18 tūkstančių žmonių kartu paėmus. Taip kad mes užėmėm tikrai labai reikalingą nišą ir tai kad nesijaudinkite, kiek mūsų čia žmonių, bet dar koks 1000 ar 1500 mūsų žiūri dabar ir stebi. Ar ne, taip kad pasakysim, ką nors labai protingo. Aš esu Arkadijus Vinokūras ir aš moderuosiu šią diskusiją, kuri yra aktuali. Nepaprastai aktuali ir tai, kad susirinko šią salę ir dalyvaus diskusijoje beveik visi, skyrus vieno, turbūt vėluoja, visa reikšmingiausia, profesionaliausia Lietuvos žiniasklaida. Žiniasklaidos atstovai rodo, kad tema iš tiesų aktuali ir kad šis šiandienos renginys yra neįlinis, nes sugaudyti visus tos stambios žiniasklaidos atstovus į vieną, tai rodo, kad mūsų Lietuvos žiniasklaida vis dėlto rūpi temos kaip antisemitizmas ir apskritai neapykantos sklaida ir kaip jas sustabdyti ir ką su ją daryti. Ir dėl to aš esu dėkingas visiems mano kolegoms čia atėjusiems. Ačiū be galo. Taigi, šiandieną mūsų diskusiją dalyvaus Indrė Makaraitytė. Prašom. LRT.lt tyrimo, prašau, per vidurį galit. Tyrimo skyrius, redakcija. Vaidotas Beniušis, 15 min. Prašau. Vytautas Brūveris, Elta. Prašom. Vaidas Saldžiūnas, delfi.lt, prašau. Tenai. Ernestas Alesinas, kuris yra ne tik VIEK visuomenės informavimo etikos komisijos narys, bet ir tautinių mažumų. Oi, ilgas pavadinimas, bet labai gerai. Reiškia, ko mums trūksta dar čia, Rimvido Paleckio. Tai nežinau, ar grįš, ar ateis, atleiskit, bet jisai matyt po keliu, labai norėjo dalyvauti. Dar kartą mikrofonas, ties sakant, ne, čia mes visi girdime, čia daugiau įrašinėjimų, ar ne? Taigi, tema, įsivaizduokim situaciją, from the river to the sea, Lithuania will be free. Šaukia Kremlius visą gerklę visam pasaulį ir didžiulės demonstracijos, Lithuania must be free. Šis kontekstas iš karto būtų sutiktas Lietuvoje kaip didžiausia, skaudžiausia ar ten provokacija prieš Lietuvos nepriklausomybę. Tačiau pasaulyje milijoninės demonstracijos šaukė from the river to the sea ir be jokios minties ar supratimo ar paaiškinimo didžiosios didieji žiniasklaidos kanalai visame pasaulyje transliuoja from the river to the sea, nors reiškia turinys yra sunaikinimas valstybės. Nebūtinai dabar mes kalbame apie Izraelį, bet kurios valstybės, nes galima pritaikyti bet kam. Lietuvoje will be free, ar ten dar kokia Vokietija will be free, nors jas sakant, Vokietija uždraudė šį šūkį, nes prilygino šūkį Palestine will be free from the river to the sea nacistiniams simboliams ir jisai, šis šūkis yra uždraustas. Kokia yra mūsų žiniasklaidos, Lietuvos žiniasklaidos atsakomybė? Ar mes turim apskritai tokią atsakomybę užsiimti pedagoginę veiklą, aiškinti mūsų skaitytojams, žiūrovams, ar kas yra antisemitizmas, kaip jį atpažinti, ar mes turim tokią atsakomybę? Čia mūsų įžanginė tokia diskusija. Gerbiamas Vytautai, prašau.
Tai turim ir turėjom, visada turėjom, tai taip, apie antisemitizmą Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje. Tai Lietuvos žiniasklaidoje kalbama, komentuojama, aiškinama, jis fiksuojamas kaip mūsų realybės faktas, dėja, mano požiūriu, nepakankamai, ne visai pakankamai. Čia dažnai mes klaidžiojame ir žiniasklaidame tame tarpe ir mes kaip visuomenė toje pilkokoje ar 60 pilkų atspalvių zonoje, kur vienus dalykus rodo visuomenės nuomonės apklausos, sakysim, kurios tiesiai bando sugriebti antisemitizmą kaip po tokį, sugriebė jį, bet pilno masto, tikro masto, mano požiūriu, neparodo, nes tas lietuviškas mūsų postsovietinis visomis prasmėmis pirmiausia, kaip posovietinis reiškinys, tas antisemitizmas, jisai pas mus yra įgavęs tokias, na, latentinės, sakytume, būtinės, ne, formą. Ne, aš nenoriu pasakyti, kad jisai dėl to yra mažiau blogas, negu artikuliuotas, labai aiškiai išreikštas, koherentiška ideologija paverstas ir kaip toks deklaruojamas antisemitizmas, ne? Nesakau, kad geresnis yra kažkoks būtinis antisemitizmas, bet Lietuvoje jisai toks yra... Labiau, taip sakant, toks takus, ne, kaip gyvsidabris, koks toks takus reiškinys ir dėl to yra sunkiau sugriebiamas kartais tomis, reiškia, tradicinėmis sociologinio apklausų formomis. Tai va, tai pirmiausia apie tai reikia kalbėti, suvokti, kad problemos mastas gali būti ir yra žymiai didesnis negu mes manome ir aš manau, kad Lietuvos žiniasklaida, tam tikra žiniasklaida, tam tikri žiniasklaidos atstovai, tame tarpe ir tie, kurie yra ir čia apie tai kalba. Apie tai kalba, bet dabar, jeigu jūsų, aš kiek suprantu, jūsų vis tiek klausimas yra dabartinėme kontekste, karo kontekste, šito karo kontekste, tai čia, nežinau, dabar tokiu labai aiškiai, tokiu tiksliai nutaikytų į šitą vat, temą, kas yra antisemitizmas, kaip jisai kokiamis formomis pasireiškia šito karo kontekste. Ir žiniasklaidoje, ir ne tik Lietuvos žiniasklaidoje, nu žiūrint, kokią žiniasklaidą turėsime omeny, jeigu kalbėsime apie, kaip čia pasakyti, atleiskite už ne valstybinę kalbą, mainstreaminę žiniasklaidą ir pagrindinę žiniasklaidą, aš tokio antisemitizmo tikrąją to žodžio prasme bent jau aiškite, aš nematyčiau. Bent jau, nu nežinau, gal aš per menkai seku tą žiniasklaidą. Bet vakarų žinia, didžiųjų vakarų valstybių žiniasklaidą, tai... Nežinau, tokių dabar specialių, tokių tiksliai į tai aiškiai nutaikytų diskusijų ir aiškinimo aš bent jau nefiksuoju. Gal vėlgi čia tiesiog tam tikras spraga reikėtų daugiau susimti, daugiau apie tai kalbėti ir teoriškai tame tarpe išsigryninti kriterijus, taip sakant, antisionizmo vadinamojo, antisemitizmo santyki, taip sakant, antiizraelietiškumo kaip antiizraelio valstybės ir jos politikos ir antisemitizmo santyki. Ta prasme, tai taip, čia reikia apie tai diskutuoti daugiau, kaip ir apie visas kitas pas mus įprastas vadinamas ir tradicinės temas mūsų problemiškas istorinės ir istoriškai paveldėtas temas, apie kurias irgi per mažai diskutuojama. Ačiū labai. Pirmiausia, dėkui už kvietimą. Teko būti šitą biblioteką per jos atidarymą. Dabar prisipažinsiu tik tai antrą kartą. Atsakant Arkadijau jūsų klausimą labai tiesiai apie atsakomybę, ar jinai yra, ar jinai nėra. Jūs kėlėte klausimą atsakomybę aiškinti skaitytojams, tai pritariu tam, ką sakė Vydotas, bet prieš tai yra pirmas etapas, kaip apie tai mes kalbame vidui, savo redakcijų vidui, kiek mes kaip redaktoriai iškeliame tą klausimą bendraudami su žurnalistais ir kaip žinia, riba tarp žodžio laisvės, tarp ten, kur baigiasi žodžio laisvė ir kur prasideda neapykantos kalba, tai nėra kažkokia matematinė formulė ar kažkoks uždavinys, kur galėtumėm labai lengvai išspręsti ir įrašyti kažkokią dirbtinio intelekto programą gauti atsakymą. Tai yra intelektinė veikla, apie kurią reikia mąstyti ir pirmiausia apie tai reikia kelti klausimus. Tai aš pats ir karo kontekste tuos klausimus keliu ir kalbamės apie tai su žurnalistais, nes man svarbiausia, kad
mes savo atsakytumėm į klausimą, ar ne, kodėl tam tikras teiginys, tam tikri šūkiai, tam tikri veiksmai, į kurią pusę mes juos priskiriam, ar kaip na, žodžio laisvę, nuomonės raišką, ar priskiriam kaip neapykantos kurstimą ir antisemitizmo apraiškas. Kaip žinome, atsakymą lemia labai daug aplinkybių, ar ne? Vertinimą lemia labai daug aplinkybių. Visam pasaulyje atsakymai gali būti skirtingi į tam tikrus klausimus, jie ir yra skirtingi. Na, Europa dėl savo istorijos yra pripažinusi, kad holokausto menkinimas jau yra neapykantos kalba, nes mes turime tą istoriją, kai ignoravimas šitos temos priveda prie pačio baisiausio dalyko, ar ne, kokia yra turėjusi žmonija. Šitame kontekste jūsų pateiktas pavyzdys taip pat turi būti aptariamas, ar ta šūkis, kuris reiškia, kad jį gyvendinus žydų tauta neturėtų savo valstybės, kodėl jisai patenka ar nepatenka, ar ne į tą neapykantos kalbą. Tai, kaip jūs minėjote, tie atsakymai ieškomi, jie randami teisinę formą, bet tik randant teisinę formą reikia rasti mums ir na, redakcijų tą atsakymą. Kitas pavyzdys po Hamas teroristinių atakų analizė viso proceso, ar ne, kur prasideda, tai yra, kur mes pakliūname vis dar į kažkokią dalykinę analizę giluminių priežasčių ir kur mes pereiname į teroro akto ar smurto akto pateisinimą. Na, sakydami, kad tarkim, Izraelis pats kaltas, ar ne, taip labai liaudiškai tariant. Tai visus tuos atsakymus mes turime ieškoti, pirmiausia, tai turime ieškoti patys savo redakcijose ir ten, kur matome, kad tai yra neapykantos kalba, ar jūsų minėta šūkis, ar Hamas teroro akto teisinimas, permetant atsakomybę kažkam kitam, mes turime ieškoti atsakymus, turime dėl to tartis, turime suformuoti savo gairės, kaip apibūdinti Hamasą, irgi ta pati diskusija, ar ne, mes puikiai suprantame, kodėl vienas ar kitas epitetas gali būti priimtinas ar nepriimtinas, tai aš manau, pirmiausia, turim neužmerkti akių, ieškoti atsakymų, įsiklausant į tuos argumentus, kodėl tai gali virsti neapykantos kalba, ir jeigu tai yra neapykantos kalba, mes ją turime tada jau įvardinti kaip neapykantos kalba, mes turime suelgtis kitaip negu su saviraiškos laisvė, bet tų pavyzdžių yra vienas šūkis, kuris yra gal akivaizdesnis. Kiti šūkiai yra labiau užslėpti, labiau sofistikuoti ir mes turime labai didelį atsakomybę ieškoti pusiausviros, ieškoti teisėsaugos institucijos vėliau jų pradeda, jeigu mes teisingai nerandam, ir padėti ieškoti tų atsakymų visuomeniai. Atsakomybė yra didelė ir, žinot, pirmiausia, reikia kelt klausimus ir tai jau yra gerai, kai yra klausimai keliami. Tai kad čia dabar jau viską atsakė kolegos, neturiu tiek daug šnekėjot. Jeigu taip trumpai, pavyzdžiui, šito karo kontekste, tai aš manau, kad na, stebint visuomenės reakciją, pirmiausia per socialinius tinklus, tai šitas karas vis dėlto mažiau rūpi Lietuvai ir na, kaip ir Vytautas, aš nematau kažkokių tai indikacijų, kad jisai būtų paskatinęs kažkaip antisemitizmo daugiau kažkokią bangą Lietuvoje. Aš kaip tik manau, kad Lietuvoje susidūrė antisemitizmas su ksenofobija ir aš kažkaip galvoju, kad ksenofobija vis dėlto laimi šiuo klausimu, nes nu, giliai antisemitinė valstybė ir tauta kažkaip nėra ir už, nu, ta prasme, nepersima ir Hamaso šūkiais. Tai aš kažkaip manau, kad šiaip apskritai lietuviams šitas karas jisai yra įdomu. Nu, vyksta karas, tikrai antraštės jos, nu, negali jų nebūti, bet tai nėra tikrai taip, kaip, pavyzdžiui, Ukrainos karas ar kitos, ar sakykime, tą patį. Nes jūs pažiūrėkit, kiek, nu, tikrai sukasi, žmonės atostogauja, kalėdos, ir jau net ir Ukrainos karas, jisai gerokai mažiau, bet, na, artimųjų rytų konfliktas, jisai buvo tikrai
iš pradžių labai toks matomas, čia dabar nebėra to. Tai aš kažkaip vis dėlto manau, kad mes per mažai ir visuomenė per mažai domisi ir žino, nes vėl aš dar kartą irgi pasikartosiu, šitoj salėje praeitą kartą sakiau, kad tas vis dėlto ir vienpusiškumas ir nematymas Izraelio klaidų yra taip pat blogai. Bet pas mus nėra tos diskusijos. Ir jos nėra dėl to, kad nėra išmanimo, nėra ekspertų, kurie galėtų apie tai kalbėti. Ne pro palestinietiškai kritikuoti, bet kritikuoti iš principo pačius politinius procesus Izraelyje. Tai tiesiog nėra ekspertų. Tai ir nėra tos diskusijos gylio, o tada gaunasi vienpusiškai, tada išjungi, nesiklausai ir, nu, ta prasme, nu, vis tiek yra tas šoks pajautimas. Tai aš gal net matyčiau, kad tiesiog nėra gylio ir nėra, nu, nėra realaus tokio suvokimo, jeigu neskaitai vakarų žiniasklaidos, kur vėl, nu, tai iš Lietuvos žiniasklaidos nelabai gal ir gali suprasti viso kompleksiškumą. Aš irgi gal labai trumpai, gerai prisimenu, prieš 14 metų, dirbamas kitoje redakcijoje, parašiau komentarą, komentarų skiltyje, tai buvo vienas iš Hamas ir Izraelio susidūrimų, ir aš iškėliau tokią mintį, reikia palaikyti Izraelį. Tuo metu tai buvo labai nepopuliaru arba keista, arba tiesiog, kad būtent Izraelio pusę stoti. Ir argumentuotai, mano manimo argumentuotai prašiau, kodėl, dėl gyvų žmogiškų skydų naudojimo Hamas ir taip toliau panašiai. Ir buvo labai įdomi reakcija iš Izraelio ambasados, tuo metu jinai buvo tik tai Rygoje, Lietuvoje dar nebuvo, ir ambasadorius parašė piktą laišką, kaip čia nais Lietuvos žiniasklaidoje vėl toliau taškomas antisemitizmu, antizraelietiškomis nuotaikomis. Pasirodo, buvo šitas komentaras išverstas šlyvai kreivai, visiškai atvirkščiai apversta aukštinkojom, reikėjo ambasadoriui surašyti, pakartojant visus teiginius. Tai tuo metu buvo tarsi įprasta, kad Lietuvos žiniasklaidoje būtų buvę kažkas tai tokio panašaus, nes mes prisiminkime, buvo ta ir dar iki šiol išlikus, nelikučiai išlikę to užribio žiniasklaidos vieno veikėjo valdomos, čia visą netoliese, kur įvairios karikatūros paišytos pagriniuose puslapiuose apie žydus valdančius pasaulį, tos senos teorijos pasakotos. Visa tai buvo, bet visa tai dabar vat, būtent yra paraštėse. Ir kaip ir Vytautas sakė, to buitinio antisemitizmo kažkokių tai prieškų yra, bet irgi nėra ir išmanimo, to supratimo, to pajautimo, nėra ekspertų, nėra tos diskusijos, viskas taip. Bet dar ką galima pastebėti bent jau pastarosim savaitėm ar per šitą mėnesį karo, tai kad Lietuvos žiniasklaidoje tiesiog, ne tik bukai, bet tiesiog iš esmės atkartojama tai, kas vakarų žiniasklaidoje skelbiama, be jokios irgi minties analizės. Ir kai mes rašome ar sakome Hamas, netgi ne Hamas, o palestiniečių atstovai teigia, kad ten nužudyta tiek ir tiek tūkstančių vaikų, šaltų ir ramių veidų tiesiog atkartojame tą statistiką. Prisiminkime, apie ką mes kalbame. Mes kalbame apie teroristinę organizaciją, šiaip ar taip. Taip, tai yra ir politinė organizacija, turi savo švietimo, ten, kultūros, sveikatos apsaugos sistemas, bet vis dėlto tai yra teroristinė organizacija. Ar mes taip pat elgtumės ir atkartotumėme islamo valstybės, kurie irgi turėjo savo struktūras, panašius teiginius? Ne, mums mažiau rūpėdavo. Mums ties pasakus visai nerūpėjo, kas vyko Sirijoje su islamo valstybe praktiškai, tai kas buvo prieš keletą metų. Dabar šiek tiek daugiau rūpė, bet vėlgi, kaip ir minėta, neturime to išmanimo supratimo per daug iš to regiono, tai žiūrime daugiau per vakarų prizmę, o ta vakarų prizmė ne visuomet yra, na, Lietuvoje labai yra pomėgis žiniasklaidoje sekti vakarų idealais, turime nei žiniasklaidos idealais, jeigu pasakom BBC, tai mums yra kažkoks etalonas, nepaisant to, kad ta pati BBC taip nuvažiavosi, gali būti į vieną ar kitą pusę, dažniausiai į vieną pusę, antizraelietišką pusę, ir mes tai kartuojame nesusimastydami, nesukramtydami. Ir gauname tokį rezultatą, kad, na, ta tokia pozicija mūsų paprastai žiniasklaido daugiau yra atspindys įvairių tokių atspalvių, kurie yra vakarų žiniasklaidai, o ne, visiškai neturint jokių sąsajų su tuo, ką mes savo turime čia, na, jis, kokį išmanimą turime. Aš irgi pabandėsiu trumpai, tai pradėsiu nuo to, kaip vertinti, kaip kita taučių žiniasklaidoje yra nušviečiamas Lietuvoje šis konfliktas, tai atsakymas yra niekaip. Tai nėra tema, kuri rūpėtų
kitų tautybių žmonėms, na, giliai. Tai ne, nes nėra tema, nėra, tai nėra kažkaip paliesta. Ir čia norėčiau dar trumpai apie tą patį. Ir aš matau, kaip rusakalbių arba lenkakalbių žmonių tarpį, jie yra įtakojami tų gal didžiųjų šalių, kurių tautai jie priklauso arba kur yra diskusijos vyksta, pozicija. Tai pavyzdžiui, man pritrūko iš rusakalbių daugiau užuojautos ar daugiau šiaip nuomonės tuo klausimu, tai yra jie gan stabiliai, gal nesiklausia ten Maskvos, gal klausia Maskvą, jie nereiškia tos nuomonės. Tai yra tas antisemitizmas, kokį aš atsimenu vaikystėje, vienokį ar kitokį, koks jis buvo, jis tam pačiam lygmenį, atė žydai. Kalbant apie poveikį to, ką jūs išvardinot, kaip yra nušviečiama Lietuvos žiniasklaida, aš iš karto tą kampą noriu pasakyti. Poveikis nutiko toks, kad jis pažadino niekur nedingusi antisemitizmą tą būtinį, šiek tiek atviresnę formą. Ir ta atviresnė forma yra pažadinta būtent, kad nėra to skirtuko tarp žydų ir Izraelio. Jo nėra ir jisai neegzistuoja, jo nėra ir skelbiant informaciją, nes yra žydų valstybė, atitinkamų žydai. Ir tas iššaukia bendruomenės akise baimę, kurios aš nepaminu per visą nepriklausomybę. Ir tai yra reakcija, kuri yra natūraliai. Tai yra, kai mes kalbame apie tai, kad žmonės vėl slepia žydiškus simbolius ir jie jau yra įbauginti, nuo kiekio informacijos, kurį jie mato informaciją, kad ir negylę ir nori daugiau, jie mato poveikį reakciją savo aplinkos į tą dalyką. Ir čia kaip? Čia Lietuvoje. Jie mato reakciją į tai. Tai ar Facebook'o postai, kurie galbūt nesimato, bet galbūt matosi ir tas būtinis antisemitizmas, kurio apraiškas matėme pavienės, jos įgauna šiokį tokį dalyką. Kad aš tai sieju su tą pačią grupę žmonių, kuri labai puikiai susitvarkė su labai kairiomis pažiūromis, ar tai buvo COVID-as, ar tai buvo anti-ukrainiečių dalykų, kad jie yra vienaip ar kitaip susiję vienokio kitokio finansavimo šaltinis ir jie labai greitai yra paveikiami, nes labai daug ekspertų atsiranda šiais klausimais, tai kaip galima teisinti Izraelį, nes Izraelis yra. Kur aš matau problemą, kadangi yra disbalansas informacijos šiaip apie Izraelio ir artimųjų rytų konfliktą, nu, yra disbalansas, nes dabar mes karo atveju daug rašom apie Izraelį, daug rašom apie palestiniečius, daug kalbam apie teroristinės valstybės, mums tai nebuvo objektas, kaip jūs sakote, to giluminio projekto. Ir čia labai lengva sumanipuliuoti, nes tu ieškai pradžio, tai kadangi tai tikrai neprasidėjo dabar, bet aš palyginsiu vieną nepalyginamą dalyką, kuris tikrai palieka didelį skaudulį žydų bendruomenėje šitoje vietoje, nes matėme siaubingą istoriją Bučėje, ir mes apie ją kalbėjome 6 savaitės. Pasekmės vaikų vagystės 10 mėnesio vaiko, kuris auga kažkur įkaitas ir valstybės noras ginti kiekvieną savo pilietį, niekaip nenustelbė siaubo vat, to, kuris yra, ir viską išverčia į lygias dalis. Ir paskutinį šitam kartui dalyką tik palyginsiu. Jūs paminėjote Hamas valdomos Palestinos sveikatos ministerijos paskelbtus skaičius. Aš pasakysiu šiek tiek kitą dalyką, neminėdamas nei vienos žiniasklaidos priemonės, puikiai tas pats yra įvardinama ir vėliau yra labai paprasta frazė, šios informacijos patikrinti nėra galimybės. Tačiau mes gyvename svaipo laikotarpiu. Žinutė skaitoma nuo pradžios, šis sakinys, kuris atitinka žurnalistikos etiką ir faktas, nes tai patikrinti yra neįmanoma, yra pabaigoje. Žmonės, kurie skaito žinutės, jas atkartuoja mano nuomonę nuo to turinį, kurį mato. Ir kokio turinio tu matai daugiau, jeigu yra daugiau žinučių apie Hamas sveikatos ministeriją, arba kad Izraelis įvykdė vieną ar kitą dalyką, yra skaudulį. Bet vis tiek aš noriu pasakyti svarbų aspektą. Lietuvos visuomenė, kuri žvelgia į dalykus, kad reikia atskirti ten, nežinau, peilius nuo šakučių ir taip toliau, šiuo metu supranta, kad įkaitų savo piliečių išgelbėjimas ir labai įsigilėjusi klausimai eina viens po kito. Reikia spręsti vieną klausimą, išvadot žmonės ir tikrai ieškoti tvaraus sprendimo. Bet akivaizdu yra viena. Ne Europa, ne Amerika, na, tiek negalės padaryti ir mūsų nuomonė, kuri nėra susiformavusi šiuo atveju, nu, tai yra problema. Ja formuoti yra per vėlų, nes vyksta karas, žmonės jie turi. Tai mes turbūt tęsime, tai aš jau čia šitą vietą leisiu tą vrėmį. Tai gal taip sakyčiau, gal prastas palyginimas, bet Lietuvos istorija antro pasaulinio karo kontekste toli, bet šiek tiek panašiai Vokietijos. Ar ne? Aš nelyginu jokių būdų, bet yra.
dalykų, kur turbūt suprantate, apie ką kalbu, apie elgesį su žydais. Ir Vokietijoje, sakykim, dabar jau žydai viešai kalba, visuomeniniam transliuotojui, galbūt kažkas irgi seka, žino, ką aš pasakysiu, kad jiem yra saugiau Tel Avive negu Vokietijoje. Tai čia šiaip Vokietija tik kontekste, ar ne, su istorija, istoriniam kontekste. Dabar nušvietimas, aš sakyčiau, buvo pradžioje, aišku, daug visko, ar ne, nes čia visada karas, išpolis, na, baisus dalykai, kurie vyko pirmą dieną, viskas slūksta, akivaizdu, nes ir dėmesys slūksta. Atsimenu pirmom dienom ir Arkadijus buvo, ir kitas laidas darėm dabar, nu, natūralu, kad kitos temos, jau nekalbu apie šios savaitės aktualijas, jos ima viršų. Bet be abejo, kad mes stebim, žiūrim, kalbamės ir pasiruošę reaguoti. Bet taip jau yra, kad reaguoja į tai, į ką reaguoja, reiškia, didžioji visuomenės dalis. Tie patys vokiečiai kėlė klausimą, ar galima žudyti užkardant didesnės žudinės. Tai čia turbūt kontekstas yra to, kas vyksta dabar Gazoje. Tai už ką kritikuojamas Izraelis pasaulyje, na, dalyje, aš vėlgi nesakyčiau vakarų žiniasklaida, visokia ta vakarų žiniasklaida, bet tarkim galbūt ta didesnė CNN, BBC, dar kažkas, tai jie taip ir atsako, kad tai vyksta, taip, negali išvengti, kai skydai yra gyvi žmonės, reiškia civiliai, bet mes tą ir darom, kad būtų mažiau aukų ateityje, kad nu, kažkada sustabdyti tą dalyką, ar ne? Nes kai vėžį pjauni, tai dalis sveikų kūno ląstelių matyti irgi, reiškia, išpjaunama, jeigu taip vėlgi palyginant. Tai aš manau, kad vėlgi ta pati BBC buvo minima, tai nu, klausimas turbūt visiems čia esantiems, mes kaip žurnalistai, kaip šaltinių naudotojai, dabar kuo labiau turim pasitikėti. Ar BBC, ar tarkim Izraelio šaltiniais ir Izraelio pranešimais ir Izraelio žiniasklaida. Nu, čia klausimas, aš jį palieku atvirą. Jo, tai aš tiesiog, nu, nes suprantate, ne, ta prasme, Izraelis yra konflikto dalyvis ir šalis, bet vėlgi, turint omeny visą tą istorinį kontekstą, tai aš manau, kad Lietuva yra labai tokioj subtilioj padėty ir nebereikalo aš palyginau su Vokietija. Ačiū su už pristatymą. Dabar mes pabandysime, mes visi esam profesionalūs žurnalistai čia, redaktoriai. Ir tada aš siūlo eiti į mūsų virtuvę. Ir čia buvo paminėta ir Vaidotas, ir Vaidas Saldžiūnas kalbėjo, paminėjo nukrypimą tai vieną kitą pusę. Ernestas paminėjo svarbą tikriausiai pačios antraštės, kaip mes pateikėme, tai yra mūsų virtuvė, kaip mes generuojam ar formuluojam antraštės ir kas yra mūsų šaltiniai ir kodėl mes naudojam to šaltinių šitaip ar ne kitaip. Čia, bet šitame antisemitizmo kontekste mes puikiai suvokime, turbūt skaitėt mano straipsnį, Shame on you BBC, ar ne, beje, Indrė, mano labai kritiškas, radikaliai kritiškas straipsnės Izraelio vyriausybė yra kaip tik LRT LT, ar pasiskaityk toksai, tai svarbu, tai mes puikiai suvokime čia esantis ir turbūt visi skaitytojai ir vartotojai žiniasklaidos, kad, kad žodžiai tikrai žudo. Arba sukelia įstras, sukelia tai, ką mes matėme, kaip BBC paskelbė, kad Izraelis subombardavo, reiškia, ligoninę, pasirodo, kad ne, ir ne tiek žmonių, ir visa kita, kai skaičiai tampa ginklų, ar ne? Ir Ernestas pastebėjo, ir tai yra visoje Lietuvos žiniasklaidoje, realitė, visoje, kur, kiek aš esu pastebėjęs, iš tiesų antraštė, reiškia, gali atspindėti to, kas kūrė tą antraštę politinės nuostatas, eventualiai, arba neprofesionalo darbą. Jeigu mes sakome, kad tiek ir tiek tūkstančių buvo nužudyta, pats žodis nužudyta ar nukauta,
kariai nukauna, kariai, pavyzdžiui, niekada nežudo. Jie nukauna. Žudo teroristai, žudo banditai. Ne, žmonės yra collateral damage, žmonės žūsta arba tiesiogiai nužudomi. Tai jeigu mes pateikėm vienai per kitaip vieną ar kitą žodį, jis taiga atsiranda koreliacija tarp Izraelio, demokratinės valstybės, kur bet kokią reiškia informaciją galima patikrinti 10 kartų skirtingų šaltinių, visai kita yra Hamas bandytų, kurie kurių rankos yra visa informacija. Ir kai mes pateikėme, pavyzdžiui, savo antraštėse, kad anot tos sveikatos ministerijos reiškia ir tokie skaičiai, ir kaip Ernestas pasakė, o šalia neprideda arba galima pradėti nepatikrintais duomenys, kurių neįmanoma patikrinti, arba duomenys, kurių neįmanoma patikrinti, ne, tas ir tas šaltinis paskelbė tą ir tą ir tą. Iš karto sukūrimas vaizdas ir mes matėm socialinę žiniasklaidą. Socialinėse tinkluose, ne žiniasklaidą, atsiprašau, neskeiksiu. Socialinė žiniasklaidų reakcija iš karto, na, tie prakeikti žydai, mato, kiek jie nužudė. Tai kaip mes formuojam tas antraštės, yra jos iš tikrųjų atspindė tam tikrai dalykai, ar mes net pažįstam, ar nepagalvojam, kad tai gali sukelti antisemitinę arba neapykantą žydams bangą, ne antisemitizmą, ar tai šito nedaro. Reiškia, ir duosiu labai konkretų pavyzdį. Sinicos mėšliniam portale, atleisk, kad aš esu laisvas publicistas, aš galiu suleisti taip įsireikšti, yra straipsnis, kuriame atkartojama der Stürmer kalba. Tai žydai tokie ir tokie, bet neapsiribuoja žydais, lenkai tokie ir tokie, ten kas ten buvo, rusai tokie ir tokie, jie ten, ir dabar sinicai sakau, dabar turim kažkodėl jau tai Izraelį, bet tu neišmenti to straipsnį, jo. Bet kaip, ir aš kreipiausi ne į jūs, bet aš kreipiausi ne į Viek, aš kreipiausi į policiją dėl to straipsnio. Žino, koks man atsakymas atėjo? Atsakymas toksai, to tyrėjo. Kad aš pasikalbėjau su autorė, sako tas tyrėjas, nepasakė, kad čia meninė išraiška. Ir viskas, ir nėra ko tirti, nieko tikrinti. Tai kiek mes formuodami tam tikrą žinią, ar mes suvokiam, kad yra tam tikrą žinių trūkumą tokiose institucijose, kaip policija, kaip prokuratūra, ir tai yra tai, ką aš vadinu ne būtinio antisemitizmu, o institucionalizuotų, kaip, atleiskime man žodį, aš institucionalizuotų, reiškia, arba institucinis antisemitizmas, kuris pasireiškiamas arba visiškų nežinojimų, kaip atpažinti antisemitizmą ir kokią, reiškia, atsakomybę šiame kontekste turi žiniasklaida. Po 2 minutės. Čia aš, nežinau, norėjau pasakyti tokį dalyką čia įmesti, reiškia, į mūsų diskursą, kad apie tą Lietuvos, taip sakant, hard right kalbant, žodžiu. Šiaip jie tokioje įdomioje situacijoje yra dabar Lietuvos hard right, nes šiaip ir antisemitai, ne, yra antisemitai, bet nemažiau, gal dar labiau jie yra rasistai, islamofobai, anti-arabai. Ir dabar žydai, Izraelio valstybė, ypač kadangi yra radikali dešinioji ir ta valdžia, tas Netanyahu, reiškia, visai mūsų hard right tiko, nes jie, nu, daro gerą darbą, jie, ypač dabar, jie, reiškia, elgiasi su tais arabais, žodžiu, ir musulmonais, kaip jiems ir reikia, kad padarytų. Tai čia apie Lietuvos hard right situaciją, taip sakant, prisiminę. Nu, tai apie žiniasklaidą, tai labai trumpai, jau, aš pats, tai pirmiausia, žodžiai tai jie reiškia, jo, tai aš prisimenu, kai po Krymo okupacijos dar vyko pas mus žiniasklaidoje, tarp skirtingų žiniasklaidos priemonių, neformalės diskusijos, kaip vadinti separatistus. Ane, Donbaso? Koks čia tas žodis, kas jie čia yra? Aišku buvo, kad nekovotojai, kad jo. Tai pačią pirmą dieną, kai prasidėjo tos žudynės, vat, žodžiu, žudynės, aš iš karto į bendrą grupsą, tai buvo šeštadienis, iš karto bendrą grupsą redakcijos įmečiau tokį, kad tokį nu, priminimą, tarsi kaip savaime suprantama, mes juk rašome nekovotojai Hamas, teroristai, right? Taip, atsiliepė iš karto redakcijų. Rašom, nežinau, kiek čia pavyksta išlaikyti tą, aš nepakankamai seku gal reiškia srautą, bet mes, nu, tai ta prasme iš pat pradžių, kad tai yra teroristai, taip? Jo, bet čia suprantat, tas
čia yra svarbus dalykas, tie tokie markeriai, žodžiu, ir žodžiai, jie svarbus dalykas, bet čia yra tik tai vienas reikalo sluoksnis. Aš nesakau, kad kitas reikalo sluoksnis, apie kurį aš pakalbėsiu, dabar yra svarbesnis, bet kažkiek gal ir svarbesnis. Ta prasme, nu vis tiek žiniasklaida, kas yra žiniasklaida? Žiniasklaida yra viešas diskursas, taip? Mes formuojame kažkaip, mes bandome formuoti erdvę, kurioje mes šnekamės, kaip valstybė ir visuomenė. Mes bandome pasakyti, mes bandome sudėlioti ant stalčiukų dalykus, taip? Pasakyti, kuris dalykas čia yra, kas dera, kas nedera, mūsų požiūriu. Nu, dėlioti diskusiją, kad žmonės tartusi, į kurį stalčiuką ką dėti. Ir, taip sakant, niuansuotų diskursą, kad nevirstų taip, kaip blogiausiu atveju virsta, kad pasidaro kažkokios nesutaikomos stovyklos arba taip, arba naip, ir vieni ant kitų rėkia ir that's it, ir pasibaigia. Tai atrodo paprasti dalykai, apie kuriuos mes irgi kalbėjom, bet pas mus to per mažai, nu, žiniasklaida turi tą, taip mano nuomonė, dažniau ir tiesiau sakyti ir skatinti tą tarimąsi, skatinti žmonės ir žmonėms sakyti, kad ir žmonės patys savo ir kitiems sakytų, nu, galima, nu, tie dalykai neprieštarauja tarpusavį, kad galima kritikuoti Izraelio valstybę, Izraelio valstybės politiką, ypač pastarojo meto politiką, jos einamojo konjunktūrą ir ekspertinių, ir principinių, iš gatvės požiūrių, visi tai yra okei. Okay. Bet lygiai taip pat, šiuo atveju, tai visiškai neprieštarauja tam, kad tu ne tik gali, bet šiaip, nu, kaip elementariai, nu, žmogus, tu turi palaikyti Izraelio valstybės dabartinį siekį, suvaryti Hamas į nulį, kiek tai pavyksta. Nes, nu, tai turi būti teroristinė šita teroristinė organizacija, tai ir visiškai akivaizdu, kad jinai turi būti, nu, sunaikinta, kiek įmanoma. Ir tai čia tam, nu, kaip dabar mes taip šnekam atvirų tekstų išdėstum, bet, nu, daugybė žmonių su tuo tiesiog, nu, vėlgi atsiprašau, kažkodėl, va, kaip koks socialinių tinklų influenceris anglicizmų čia vis vartosiu. Žmonės su tuo labai straglina. Buvau vienoj didelį tokio tarptautiniai konferencijai, tolimoje egzotiškoje, reiškia, Rygoj. Žmonės, kolegos, ir mes, reiškia, šnekamės, žodžiu, žmonės tiesiog jiem tai yra, nu, jie nedaro šito niuansų. Kaip tu gali remti, reiškia, Izraelio valstybės, žodžiu, siekį suvaryti Hamas, nes čia žmonės iš europinių institucijų, reiškia, dar kažką, nes, nu, taip, ne, čia negalim, tu turi, ta prasme, jeigu pasisakai, jeigu kritikuoji ir tą Izraelio valstybės politiką, reiškia, tai tu viską turi kritikuoti ir dabartinę operaciją, žodžiu, nu, viską deda tiesiog, vat, ant vienos ir tos pačios plotmės, ir kai bandai tiesiog žmonėm pasakyti, kad, nu, čia neprieštaraujantys dalykai, čia galima ir tai gali būti suderinta, tai turi būti suderinta, žmonės, ne, su tuo tiesiog kažkaip, nu, emociškai, nežinau, nesutinka. Man tas Lietuvoj, pavyzdžiui, atrodo, mum kaip lietuviam, vienos iš pagrindinių žiniasklaidos priemonių laidoj šita tema, kokioj ir ką nesakysiu, aš, reiškia, iš sproginės akis klausau, ką šneka viena šnekėtoja, reiškia, per nuotolį, kuri aiškina, kad IDF-as, kad Hamas teroristai Gazoje žūsta tik taip kaip collateral damage, tik atsitiktinai. Kai pakliūna, kai netyčia juos pataiko IDF-as, kuris tiksliai taikosi į civilius objektus ir žudo civilius žmonės. Pagrindinis IDF-o, tai aš iškia, ir po to ten toliau vystosi diskusija ir aš sakau, ir tą patį, va, čia norėjau pakartoti, iškia, mum tarsi Ukrainoje, kad jokių paliaubų neturi būti su Rusijos teroristiniu režimu, tai tarsi visiškai aišku, nes bet kokios paliaubos atseit išgelbstint kažkiek gyvybių dabar kainuos dar daugiau kraujo ir dar daugiau sugriovimų, dar daugiau destrukcijos ateityje, mums čia tas tarsi aišku. Dabar kodėl mums tai neaišku šitoj situacijoje Gazos kontekste? Tai vat, tai visiškai paskutinis sakinys, mūsų kaip žiniasklaidos, manau, uždavinys ir pas save viduj, ir bendraujant su visuomenė, formuojant viešąjį diskursą, bandyti vat šitos, vat, nu, kolikus kažkiek, kiek įmanoma, aiškiau sukalti. Atskaitos taškus. Dėkui, Vytautai, ir aš, tie koliukai, tai yra mūsų darbas. Mūsų čia visų esančių darbas, ir Vaidotai, iš tiesų reikėtų, mes puikiai suvokiame, kad Lietuvos gyventojas turi tik tai du informacinius šaltinius, labai apibendrintas.
tai yra profesionali žiniasklaida, kuri laikosi tam tikros etikos, žurnalistinės etikos ir visa kita. Socialinės tikslai, tinklai, ten kur, tai ką mes matome, ar ne? Ir šiuo atveju mūsų atsakomybė yra visiškai kitokio lygio. Labai daug potėmių punktais pasirašiau, gal tada sureaguosiu pirmą, ką dabar ar ką jau pasakėt vakar, pas mane buvo redakcijų studentai, 19-mečiai, 20-mečiai, tai labai įdomus pokalbis, bet kartu ir liūdnas, kai tu matai, kaip jie naudoja žiniasklaidą ir kaip jie tiki tuo, kas yra tik tokia, vien dėl to, kad nu, ten savekai, grubiai tariant, labai toks, sako, jie ten nuoširdžiai šneka. Ir kai paklausiau, kaip tu atskiri, kur yra reklama, kur yra teisybė, kur yra ne, tai atsakymų negauniu. Tai šiaip čia per plati tema turbūt šiam vakarui, bet yra didžiuliai pavojai. Gerai, po kiekvieną punktą apie antraštės, ką ir sakė Vytas, nu, aišku, kad realybė tokia, kad Lietuvoje mes neturim žurnalistų įvykio vietoj, verčiamės tai, ką duoda užsienio naujienų agentūros. Ir jeigu, čia jau priklauso nuo mūsų redaktorių, ne nuo manęs, nuo Vyto, nuo kolegų, ar mes keičiam tos antraštės ar ne, kokius redakcinius standartus įvedam. Tai vystosi, vienas pavyzdys, teigiamas pavyzdys, iki spalio 7 dienos apie įvykius Gazoje būdavo dažniausiai pranešinėjama, kad skelbė Gazos sveikatos ministerija, dabar jau bent rašoma, kad skelbė Hamas valdoma ministerija, tai tam tikras niuansas yra, bet aišku, kad visi girdim apie kritinį požiūrį. Dėl, ką minėjo Tarkadijau, neapykantos kalbos vertinimo, be abejo, tai vysto, yra procesas Lietuvos teisėsaugoj ir pasauliniai teisėsaugoj ir europiniai teisėsaugoj, kurgi yra ta riba, ar vėliavos deginimas, ar knygos deginimas, ar šūkis, ką aš ir minėjau, yra neapykantos kalba, ar nėra neapykantos kalba, tai mes turim pareigą, kaip minėjau, tą vertinti. Kai mes vertinsim vėliau teisėsaugą. Smurto pateisinimas, manau, irgi yra neapykantos kalba. Kitas punktas apie vertinimą, ką ir tu minėjai, apie nu, gyvosius skydus, apie aukas. Diskutuoti apie Izraelio atsako proporcingumą yra normalu. Čia aš kalbu jau ir iš teisės pozicijos, aš pats esu tarptautinės teisės magistras, visi žinom, kad savigynos teisės įgyvendinime proporcingumas yra svarbus aspektas, tol kol ta diskusija yra profesionali. Vėlgi mūsų darbas parinkti pašnekovus, ar jie profesionaliai diskutuoja, ar jie šūkiais diskutuoja. Ir čia turbūt yra labai svarbi tema. Mes esam tie mikrofonų laikytojai, ar ne? Tai atrinkti žmonės, kuriems duodė eterį, turbūt yra mūsų pagrindinis darbas. O apskritai šio vakaro tema, irgi ką minėjo, turbūt reikia užakcentuoti, kad žydų kaip tokių visų tapatinimas su Izraelio politika yra vienas iš irgi antisemitizmo daigų ir tą turim pareigą suprasti. Aš pradėsiu turbūt paskutiniam tam pasakymu užtvirtinamas, turim pareigą kalbėtis apie tai su žurnalistais. Mes tą darom, aš nebijoju, kad Vytautas tą daro, kad kolegos tą daro. Ir tada jau kalbėtis apie tai su mūsų skaitytojais. Tai vienas iš įrankių nuomonės formavimas, Vaidotai, tai aišku, ką mes pasirenkame į mūsų pokalbius, ką mes kviečiame. Tai vienas dalykas, antras be abejo, žodžio laisvė. Ar kaip mes tada naudojam žodžio laisvę, išryškinti ką, juk turi būti dvi skirtingos pusės. Bet proporcingumas, vėlgi, ką reiškia proporcingumas? Ar mes tada turėjome, atsiprašau, Izraelis turėjo paimti, nužudyti tiek pat ir taip pat baisiai, reiškia, civilių gyventojų, paskersti jos taip pat 1200, paimti jos tenai 240 įkaitų, išprievartauti merginas, kad jos pasipato pasikarė, kad tik tai nebūtų prievartaujama šie, mes kalbame apie įkaitus. Tai yra proporcingumas, kare tokio dalyko nėra.
Bet kaip tai paaiškinti, jūs tarptautinės teisės, bet trumpai mano reakcija yra, tarptautinė karo vedimo teisė pripažįsta karo kariuomeniai sunaikinti vieną ar kitą taikinį, net jeigu jame yra civiliai gyventojai, naudojami kaip skydas. Ir jeigu, tas begal, ir jeigu nėra kito būdo išvengti, jo, tada turima teisė panaudoti. Bet mes kalbėsime tai vėliau ir galėsite duoti klausimus, kai mes praeisim ratą, kad būtų gyva diskusija. Tai Indrė labai paminėjai aktualumą ir taip pat Rimvydas paminėjo aktualumą, kad jeigu neaktualu, bet tai ne šios dienos tema. Bet, reiškia, tema yra antisemitizmas ir kaip mes jį užkardom ar ne. Suprantama, ir visiškai Rimvydas teisus, mes bėgam paskui naujausias žinias, pagal tai, kas aktualiausia šiuo atveju Lietuvai, bet yra vienas toks dalykas, ar mes identifikuojame save su tam tikra šalimi ir joje vykstančiais įvykiais. Ukraina daug arčiau mūsų ir tai yra iš tikrųjų grinai egzistencinė situacija, jeigu Ukraina net laikys, nedaug dievė, atėjai sekantis esam mes ir tai ne šiaip yra šūkis, tai yra faktas, reiškia, bet ir taip, mes negalim kiekvieną dieną rašyti apie antisemitizmą, ar ne, jeigu nėra konteksto kažkaip tai. Klausimas būtų toks, ar mes identifikuojam save su Izraeliu? Kaip su Ukraina? Aš manau, kad nu, ne, dėl to, kad na, Ukraina yra absoliučiai visai kitas atvejis. Nu, Ukraina iš tikrųjų yra mūsų, nu, mūsų karas. Čia mes Izraelio ką, nu, ta prasme, gali sakyti. Čia tok, nu, ta prasme, taip, nu, Iranas yra toje blogio ašyje. Taip, bet, nu, suprantat, aš tikrai, nu, kadangi esu žurnalistė ir, ne, ir kiekvienas žodis yra vis tiek, na, vis tiek turi sverti kiekvieną žodį, jeigu mes kalbam apie dabar, apie, nu, aš nesu ekspertė absoliučiai šito regiono ir aš negaliu. Labai domiuosi ir seniai, ir turbūt manau, kad daugiau žinau negu kad statistinis Lietuvos gyventojas, bet ir buvau ne vieną kartą, bet aš, na, nepradėsiu čia aiškinti, kad, nu, esu čia giliausia ekspertė, bet kai aš klausausi Lietuvoje ekspertų apie šitą karą, man, pavyzdžiui, norisi išjungti. Ne, tikrai, ta prasme, ir tarp, savo Alma Mater, Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto ekspertų, man tikrai norisi paklausti, kad, nu, gal kažkaip reikėtų plačiau pažiūrėti, gal reikėtų istorinį kontekstą įvertinti ir, nu, kažkaip vis dėlto ir mokslinių lygių atskirti, kur yra propaganda, kur jos nėra. Bet aš suprantu, kad iš tikrųjų Lietuvoje, na, su Izraelį laikyti, tapatinti su Izraeliu šiuo metu, nu, nėra galimybių, nes yra, nu, prasme, Lietuvos kaip visuomenės, nu, tai nėra jos karas. Gal tai gali būti mano karas, man tai yra įdomu, aš galiu sutarti, bet negali Lietuvos visuomenė. Nu, ta prasme, nu, čia ne Ukraina, aš kalbu apie tą tokį platų kontekstą, didelį kontekstą, kaip visos visuomenės kontekstą, nes nereikėjo pasakyti Lietuvos visuomeniai, kad Ukrainos karas yra mūsų karas. Na, nu, visi, ta prasme, nu, visi tai jaučia ir jautė ir jaučia. Nu, Izraelio karas nėra Lietuvos visuomenės karas. Aš taip manyčiau. Dėl to, iš tikrųjų, mums yra sunkiau apie tai kalbėti ir dėl to manau, kad, na, nėra tai, nu, pati didžiausia aktualija Lietuvoje. Nu, jinai pabuvo ten pagrindinės antraštės ir paskui vis tiek jinai, nu, ta prasme, mažiau įdomi ir mažiau aktuali. Ačiū. Vaida, jūs minėjote, palietėte temą, pagal kokius standartus mes, mūsų žiniasklaida lygiuojasi į ką, į kokias, ir tarptautinės žiniasklaidos koncernus, ar ne? BBC, bet BBC kompromitavo save, sukompromitavo gana žiauriai.
The New York Times, the Washington Post, Wall Street, kurie jau tokie dideli, tokie jau rimti koncernai, BBC, kurie žiūri, kas savaitė 458 milijonai, arba pasiekė 458 milijonus gyventojų visam pasaulyje per savaitę. Tai ar mes nekvestionuojam jų, ar tiesiog, kaip tai formuoja mūsų redakcijas? Ne, mes jų visiškai nekvestionuojam, bendraja prasme, mes aklai dažniausiai tiesiog nupilame turinį, kartais ir antraštės, kaip teigia New York Times, kaip teigia BBC ir panašiai. Galiu pateikti dar blogesnį pavyzdį. 2014 metų vasaris, Ukrainoje pasirodo žalieji tie žmogeliukai, apie ką mes dabar, nu, tada taip jį įvardinti buvo. Ir aš sakau kolegijai, kad žiūrėk, čia yra rusų kariai, nes aš atpažįstu uniformą, aš atpažįstu šalmą, aš atpažįstu ginklą, aš atpažįstu, kad čia yra rusų karys. Ne, aš negaliu taip rašyti, nes BBC taip nerašo. Va. Tai ir šiuo atveju šitas iki šiol yra išlikęs, mes vis dar galvojam ir kodėl, va, tas klausimas irgi buvo, kodėl mes mums Ukraina rūpi labiau, o ne, kad va, Ukraina mūsų karas, nes mes suvokiam, kad mes būtumėm kiti po Ukrainos, tai viena priežastis, kita priežastis, matyt, vis tiek kultūriniai, istoriniai ryšiai, su Izraeliu pas mus nieko nebeliko, viskas nukirsta per holokaustą. Tai, kas yra likę su Izraeliu, tai, kas yra likę apskritai su žydais, tai yra tokie vat likučiai, kurio mes esame šitoje salėje, vat viskas. Mes praktiškai nieko tenais neturime ir tai, ką mes gauname informaciją iš tų mainstreaminių kanalų. Didžioji dalis Lietuvos visuomenės, ar jinai skaito Izraelio žiniasklaidą, kuri yra, nu, kaip minėta, labai politizuota. Galima labai skirtingus požiūrius rasti, nu, aišku, dėl Hamaso, tai daugiau mažiau viskas yra aišku sutarimas. Bet to supratimo, kas dedasi tenais, natūralu, yra gerokai mažiau. Nu, tai yra ne mūsų erdvė ir mes natūraliai remiamės tais kanalais, kuriais mes vis dar pasitikime. Ar klaidingai, ar neklaidingai, nu, čia atviras klausimas, bet vat, pavyzdys buvo pateiktas, kad kartais tiesiog yra iki absurdų nueinama. Arba dar vienas pavyzdys, irgi, naujienų agentūra AP, berods tai buvo, arba Reuters ar AP, respektabili naujienų agentūra ir buvo nuotrauka pateikta čia, bei iš Irako pavyzdys, bet jisai lygiai taip pat gali būti taikomas bet kuriai regiono valstybei, moteris rankoje nuotraukoje laiko šovinį ir yra parašęs po nuotrauką. Irakietė moteris sako, kad šita kulka buvo iššauta į jos namą. Jis laiko šovinį. Kas nesupranta konteksto, šovinys tai yra tuta ir kulka. Tai jeigu tu nori paleisti šovinį, tu tiesiog mesi jį, bet tu jo neišausi. Ir niekam nekyla klausimų, nes taigi AP parašė, AP paskelbė nuotrauką ir nu, tai respektabilu, mes tuo tikime, yra klai važiuojame. Nu, tai matyt, toks yra atsakymas. Prieš porą metų buvo tyrimai padaryti čia Lietuvoje. Tai galbūt aš noriu tiek pastebėti, kad vis dėlto yra tas interesas, galbūt iš antisemitinių paskatų, tas žydas, jei mes pažiūrėsime, kaip atsispindi reiškia socialiniuose tinkluose. Tiesiog gal tai turėtų turėti omenyje redaktoriams ar žurnalistams. Tai tiesiog retorinis klausimas, gal atsiepsite, etikos kontekstas. Žurnalistinės etikos kontekstas, kopijuoti, nekvestionuojant vienos ar kitos žiniasklaidos antraštės, paskui skaitiau, aš patik, ką aš čia padariau. Aš norėčiau pirmą pakomentuoti kitą istoriją. Jis nutiko paskelbus savo Facebook'o paskyroje, paskelbiau nuotrauką Vilniaus žydų bendruomenė, uždegė 1400 žvakių ir va čia tiesiog užvakar vienas iš kolegų, kurio aš net nepažįstu, per pažįstumą, reaguoja, aš sakau, Vilnius palaiko Izraelį ir ten Lietuva palaiko Ukrainą. Tai visų pirma, aš norėčiau tą labai aiškiai dalyką padaryti. Mes su redaktoriais ir su žurnalistais ir tą dešimtmetį dėja einam karo kontekstais, dėja labai, kurie vis artėjo prie mūsų ir mes niekada neturėjom nesutarimo, kas vyksta ir kas svarbiausia. Aš irgi sakyčiau, kad Lietuvos kontekste, man kaip Lietuvos piliečiui,
be bejonės ir kaip redaktoriui karas Ukrainoje šiandien yra ir mūsų išlikimo karas, dėl to mes taip suvokti, kiek svarbus Izraelio išlikimas, mes dar nesuvokėm, nes mes dabar turim arčiau, greičiau, aiškiau suprantamą suvokimą, kad gilesniam kontekste, ir aš tą patį pritariu Indrei, kai jinai pasakė, nebūnant ekspertų, net nežiūrint tai, kad aš baigiau istorijos fakultetą, net nesiryšiu istorinių faktų dėlioti ir lyginti, tai visų pirma. Ir labai sunkiai turėjau diskusiją su gerbiamo Karevaitė vienai laidoj, ir aš vis sakau, aš siūlau, nu, nekalbėkime skirtingais dalykais, ta prasme, mes negalim kalbėti apie 66 metus ar 63, ten vakar dienos kontekste, ir sutinku, ką Vaidotas sakė, aš tiesiog noriu po vieną repliką visiems, kas pasakė, nes aš kaip Lietuvos žiniasklaidos atstovas, kaip Lietuvos pilietis, aš visiškai suprantu, apie ką kalba kolegos ir pritariu. Bet kaip žydas, Lietuvos žydas, tuo pačiu, noriu pasakyti, kad mes neįvertinam, kokią reikšmę Lietuva turi Izraelio atsiradimui ir patiems žydams, kokią reikšmę niekada nebeturės Lietuvos Jeruzalė, kuri lieka mintise, legendose, nuo vėliavos kūrimo, nuo žmonių iš šitos šalies. Ir turbūt žydų tauta niekada nebūtų atradusi savo šalies ir susigrįžusi į savo namus, jei 300 metų Lietuvoj, o niekur kitur Lietuvoj nebūtų turėjusi galimybę save išsaugoti. Tai vat šito dalyko Danešti mums per 30 metų niekaip nepalieka. Ir aš tokia sakiau, jeigu visi suprastų, kad žydai visada norėjo sukurti gyvendami Lietuvoje savo valstybę ir išvažiuoti, gal mažiau ant jų piktų. Nes visą laiką galvoja, kad jis nori likti ir visus apgauti ir taip daryti. Bet jeigu baigti juokus ir pasakyti rimtai, etikos kontekstas ir ką dėjo. Žinokit, aš visgi tada sakau, etika turi būti viskame ir visur. Ir pasisakymuose ar šitoj diskusijai, tada negalima sakyti, aš čia taip sauleidžiu. Ne, tada etika yra viskame. Ir etika yra apie du dalykus. Skirkime klausimus. Jeigu Lietuvos žiniasklaida yra pasirinkusi rinkti šaltinius ir jos nurodo, kaip galima jos kritikuoti, kad jie pasirinko vienokį ir kitokį šaltinį. Jie nesako, kad tai yra jų nuomonė, jie sako, kad šis šaltinis tai pasakė. Tai kur čia yra etikos problema? Bet etikos problema yra kitur. Kada mes rašėme per Russia Today, visa Lietuvos žiniasklaida puikiai aprašė Russia Today ir matė Russia Today kaip problemą, kuri yra grėsmė. Bet nieks nemato Al Jazeeros, arabų kalbos ir kas ten vyksta, nes anglų versija yra minkšta. To, kas ten vyksta versija. Niekios kritikos, ir tai yra pasiekima mūsų viešbučiuose, ir jokios problemos mes tame nematome, nes tai yra kalba, kurios mes nesuprantame. Atkreipiu dėmesį, kad žodžiai aparteidas, genocidas, ar dar kitokie dalykai, kurie yra vartojami savokoj. Kada yra, kai civilinė valdžia yra teroristinė, kuri valdo civilius asmenius, ir yra iššūkis kariuomeniai kariauti su teroristinė civilinę valdžią. Mes lyginam, kad reiškia, atėjome kažkokią savivaldą, įsivaizduokit šalčininkus. Ir ten yra kažkoks sukilimas. Teisė ten gyvena etniškai daugiau žmonių, jie gali turėti ten kitą dalyką. Mes negalim taip daryti, tai yra neetiška. Aš sakiau vienoje diskusijoje, pakartosiu, palestiniečių aukos, kurios gavosi dėl žmonių negebėjimo išeiti iš režimo gyvenimo, vienaip ar kitaip yra neišvengiamos dėl jėgos naudojimo. Ar tai mane, ar tai aš teisinu, ar aš kažkas man su to yra gerai, man su to yra labai negerai. Nes mano klasiokai, draugai tarnavę Gazoje, išėję iš Gazos, džiaugiasi momentu, kad ateis savivalda, ateis teisės viršinybė, to ką aš didžiuojas Lietuvoj. Ir ar aš prieš, kad palestiniečiai turėtų savivaldą, atitinka čia grės, kuri galėtų tapti pagrindu sukurti valstybę, niekada to nesakiau. Niekada iš manęs neišgirsite. Tautos turi teisę, lietuvių tauta, ir save laikau lietuvių, ta prasme, kad mano tautybė yra tik etninė dalis. Ir man gaila, kad mano bendrapiliečiai nori man kartais pabrėžti mano tautybę. Nors jis klysta, nes aš esu rusakalbės žiniasklaidos redaktorius, galvoju, kad aš rusas. Ir man džiugu, nes ten lenkų redakcijoje galvoju, kad aš lenkas. Ir mes turim problemą su to. Ir tai yra gerai. Aš džiaugiuosiu. Aš visiškai pirmą kartą gyvenime neprisitaiko ir galbūt šiek tiek turėjau nuoskaudos, nes tie, kas sėdi čia, visi iki vieno. Ir aš mačiau ir jūsų reakcijos, ir jūsų požiūrius. Ir jūs visą laiką išlaikote tą aukštą standartą objektyvumui. Ir aš tikrai šitoj vietoj pritariu, kad jeigu šiandien būtų diskusija apie Izraelio valstybės valdžios poilgius paskutinį dešimtmetį šalies skaldimo, liberalesnių žmonių atstumimą, labai dešinės valdžios, tai būtų kito lygio diskusija ir čia turbūt jūs iš manęs tikrai girdėtumėt radikalių pasisakymų apie tai, ar jie padarė kažką gerai. Bet šiandien
Mano problema yra, kad mano šeima yra tame kare, mano sūnėnas yra tame kare, aš naktimis gaunu žinutės. Ir žinote, aš taip pat pergyvenau dėl savo draugų žurnalistų ukrainiečių ir man šiek tiek pritrūksta, kad dėja ribotesnis ratas žmonių. Šiandieną pažiūrėjau tai. Ir tai niekaip netima mano objektyvumo. Aš labai stengiuosiu, man labai sunku su gerbiamo Karevaitė diskutuoti, nes mes kalbame skirtingam lygmenį. Tai nėra vienodas pokalbis. Jis yra, nors aš ir aš jau pripažįstu, ir aš sutinku nusileisti. Man labai gaila dėl Media for Change organizacijos, kuri daug yra padarius ir kuri labai radikaliai išėjo kitą pusę ten vien pro palestinietiškai. Man tokie netinka. Iš etikos baigiu ir leidžiu Rimvedui, nes irgi labai gerbiu ir jo nuomonę. Žiūrėkite, Arkadijau, mūsų pagrindiniai žiniasklaidai ir mūsų naujienų agentūros tikrai išlaiko, ko nesupranta visuomenė, labai tikrai neblogą, gerą ir aukštą standartą etikos. Ir tose žiniasklaidos priemonės, aš sakau, vėl, etikos prasme, atitikimas yra, bet jutiminėme žmonių suvartojame, jie nedaina iki etikos standarto, nes jis yra parašytas gale atitikti etikai. Tai va. Ir visavį Lenkijos pastybę, Lenkų žurnalistas laimėjo bylą ir pateisnimas yra, kad jis turėjo pilną teisę hiperbolizuoti, naudoti tam tikrą šiukščią. Aš tik šios diskusijos kontekste apie etiką kalbėjau, tik šios diskusijos, kad mes neaštrinam patys, nepasidarom grubus ir tada... Jo, čia dvi minutės, man atrodo... Jau iš manęs atimė, jau kaimynas jau atimė dvi minutės, tai man turbūt 10 sekundžių. Jo. Ne, tai aš manau, kad mes esam vakarų Europos dalis, Europos Sąjungos, bet esminis skirtumas turbūt Lietuvos visuomenės ir žiniasklaidos nuo tos pačios Vokietijos, Britų, Prancūzų ir panašiai, tai yra ta, kad mes neturime iš esmės arabų bendruomenio Lietuvoje. O jie turi, ir jie turi labai didelės. Vien Vokietijoje yra 5 milijonai musulmonų, ten visai gali sakyti, ar arabų, čia aš irgi nesu specialistas. Kaip? Buvo pasakyta welcome. Taip, taip, tai čia kita tema, taip. Tai čia apie žiniasklaidą kalbant, ar ne? Mes esam ta prasme laisvesni, negu tarkim vokiečiai, britai arba prancūzai, man taip atrodo. Jo, jie turi atsižvelgti, jų politiniai, reiškia, lyderiai turi atsižvelgti. Tai yra rinkėjai, tie patys musulmonai yra integravęsi, jie yra rinkėjai. Jų visokių yra, yra labai vakarietiškų, pasaulietiškų, bet yra radikalų. Ir tie radikalai dabar gatvėse, jie su vėliavom, reiškia, baltai žaliom, ar ne, su tais užrašais islamo valstybės ar panašiai, ir su tuo turi skaitytis. Tai aš manau, kad čia irgi yra atsakymas, kodėl, tarkim, vokiečių visuomeninio transliuotojo laidose mes galime matyti, kaip taisyklė Palestinos atstovų. Lietuvoje mes turime, turim žmogų, kuris skelbėsi Palestinos atstovų, vėlgi neturiu informacijos pakankamai, kiek jis radikalus, kiek jis neradikalus, bet buvo renginys katedros aikštėje, pamenat, ne taip seniai, ten, kur Arkadijus pirmadieniais, tai kitų metų buvo. Ir va čia klausimas, ar kviesti jį į laidas? Va čia klausimas, ar ne? Aš to kol kas nedariau, nežinau, gal jūs pasakysit, kvieskit, tada pagalvosiu. Tai va, tai reiškia irgi atsakymas, kad tai, kaip sakoma, žodžio laisvė. Tai, nu, mes šiuo atveju, aš konkrečiai nuo to kol kas susilaikiau, bet man būtų įdomu. Man būtų įdomu, tarkim, jeigu Arkadijus sutiktų ateiti su tuo žmogum iš Palestinos, vėlgi, reiktų man su juo biški matyti neformaliai ir pakalbėti ir pajusti, kad po to nebūtų netikėtumų. Tiesa, laida įrašoma, tai yra saugiklių tam tikrų. Bet, nu, maža kas ten, propaganda kokia karo nepradėtų ten, ar neikti aukas, nu, žinot, tokių dalykų mes negalim leisti.
čia jau nebe žodžio laisvė, čia jau už, už jos ribos. Tai, tai va, tai aš manyčiau, kad tas yra. Ir kitas dalykas galbūt Olandija, ar ne, rinkimai Olandijoje. Vat rodo tendenciją tam tikrą. Ir mes, sakau, laimiai tų problemų neturim ir dėl to mes galbūt ir laisviau galėtume daryti, bet tokia vidinė cenzūra veikia. Nu, gerąją to žodžio prasme vidinė cenzūra. Kalbant apie palestiniečius, kurie galimai gali ten pasinaudoti eteriu ir reiškia, iš tikrųjų ten skleisti propagandą, karo ir panašiai. Tai aš tiek taupydamas laiką. Ačiū. Dabar trys klausimai iš publikos. Trumpi klausimai prieš istorijas, kuriam nors iš mūsų arba visiems klausimas. Aš matau, gerbiamas, prašau. Miša Jakubas, buvęs Šolomo Aleichemo mokyklos direktorius. Kai ką ir gražaus pastebėti. Mikrofoną. Pirmiausia, tiek darbe, tiek kaimynų aplinkoj, ne vienas ir ne kartą manęs klausė, kaip tavo artimieji. Nes daug kas žino, kad mano dvi seserys gyvena ir mūsų daug čia žydų gyvenančių Lietuvoje giminės yra ten Izraelyje. Tai ko anksčiau nebuvo, juk ne pirmą kartą vyksta lokaliniai karai, daugiau mažiau, ilgiau, trumpiau, to nebuvo. Ir aš tai turiu pažymėti, kad tai mane jaudina. Kitas dalykas tai yra tai, kad mano draugai, su kuriais aš turiu ryšį kiekvieną rytą, ir mes aptariam įvykius, ir vyksta pakankamai plati diskusija, aš noriu perduoti, kad tiek aš, tiek mano draugai priėjom išvados, kad Lietuvos socialiniai tinklai bent dabar yra pastebimi ir priėjom išvados, kad įvykiai daug maž yra aprašomi visiškai objektyviai. Tai, kad ten yra paskutinė eilutė ir nepatikrinti duomenys ir galbūt mūsų socialiniai tinklai remiasi tai, ką randam mes vakaruose, bet ir už tai ačiū, kad visgi yra pasiekiama bent daug maž daugiau teisybės negu neteisybės. Ir labai svarbus klausimas, ką norėčiau paprašyti ir perduoti čia žiniasklaidos socialinių tinklų atstovams. Izraelyje gyvena izraeliečiai, o ne žydai. Ir turėkit šitą omeny. Lygiai taip pat, kaip Kauno Žalgirio komanda mes negalim paminėti ir sakyti lietuviai, o turim sakyti žalgiriečiai, lygiai taip pat, kaip Tel Avivo Maccabi komanda, mes negalim pavadinti nei žydais, nei izraeliečiais, o tik makabiečiais. Žydai gyvena čia Lietuvoje. Nėra tai labai gražus žodis, sutikime, bet jau taip yra per amžius ir tegul lieka. Aš neturiu jokių priekaištų, bet manyčiau, kad mes kartą turime suprasti. Izraelio piliečiai, gyvenantis Izraelyje, pilietybė ir pase yra užrašyta izraelietis. Mano sesuo yra izraelietė, mano draugai yra izraelietė, izraeliečiai ir mano dar viena sesuo taip pat yra izraelietis. Ir tėvas, kuris prieš 20 metų buvo atvykęs gyventi visiškai Izraelį, jis taip pat tapo izraeliečiu. Tai tokie, šiandien aš sakiau savo draugams, kad būsiu čia ir paprašė manęs ir aš sutikau ir su džiaugsmu perduodu jų linkėjimus ir sėkmės jum ir su ponu, su mano mokiniu Grumbinu, kuris dirba LRT ir yra sporto redakcijos vedėjas, jeigu aš teisingai pavadinsiu, aš jam parašiau laišką ir jis man prižadėjo direktoriau, mano komentatoriai daugiau
Tel Avivo Maccabi komanda nevadins žydais. Ačiū. Lietuvoje tai židovska morda, ar ne, ir lenkiškai šnekant. Ir tai yra tas, žinote, man čia klausantis, aš kilo tokia mintis, aš esu parašęs bendraautorius ir pagrindinis autorius knygos Pabėgėlis daugia kultūriškumo, Pabėgėlis... Pabėgėlis daugia kultūriškumo kontekste, kur aš tiesiog nurodau žurnalistams, kaip rašyti apie pabėgėlius, reiškia, ir kaip dėlioti antraštės, jeigu žiūrėsite į internetą, Pabėgėlis daugia kultūriškumo kontekste. Ir ta knyga yra vadovėlis, kaip špargalkė, kaip rašyti etiškai, ar ne? Tai man mintys tiesiog kilo jūs besiklausant, o gal mums reikėtų paimti ir susitarti, aš žinau, ar taip galima, nu, tiesiog brainstorm. Aš pargalkę, kas yra antisemitizmas ir kaip jį atpažinti. Tiesiog įdėti gal tokį dalyką, aš nežinau, ar atskirai parašyti, ar pateikus kažkokį straipsnį, ar šiaip žiniasklaida redaktoriai nusprendžia paimti vieną pusę ir pasakyti, kaip atpažinti antisemitizmą, kada galima naudoti vieną žodį ar kitą žodį, tiesiog bendra tokia mintis. Ką ir pats minėjau, čia kitais žodžiais tiesiog pasakė ponas Jakobas, kad be abejo, kad antisemitizmo, kaip minėjo, vienas iš daigų yra priskirti viską, kas nepatinka apie Izraelį žydams kaip tautai. Tai čia kita to paties medalio pusė. O Arkadijui aš gal ne iki galo sutikčiau. Nu, antisemitizmas nėra matematika. Ir man svarbiausia, kaip aš minėjau, kad mes mąstytume apie tai, kad mes užduotume klausimus, pirmiausia, užduotumėm klausimus, domėtumėmės, kodėl vienas ar kitas šūkis, vienas ar kitas veiksmas perauga į antisemitizmą ar neperauga į antisemitizmą. Ir nu, čia yra šiek tiek daugiau negu instrukcija, taip tų klausimų neišspręsim. Čia ką visi kolegos šnekėjo, mes turime mąstyti, mes turime kelti klausimus, mes turime domėtis ir tada ateis pokytis. O primesti, dėti vieną špargalkę su taisyklėm, nu tos taisyklės keisis. Pasakė vieną šūkį, jį sukritikavo, sugalvo subtilesnį šūkį, ką tada jau nebebus antisemitizmo, pakeis vieną žodį, mes, kad atpažinti, tai mes turime būti protingi ir pirmiausia uždavinėti klausimus. Aš gal, jo, čia vat Vaidas pritardamas, gal šiek tiek bandyčiau, kaip aš matau, reiškia paplėto šitą mintį. Čia antisemitizmas dar, kaip čia pasakyti, pusė bėdos, ne, būtų, su kuriuo čia mes turėtume jį identifikuoti ar kažkaip kovoti, ar mum prieinamom ir privalomom priemonėm izoliuoti nuo viešojo diskurso epicentro ir panašiai. Aš kaip ir ankstesniuose tose savo chaotiškose pasisakymuose bandžiau pasakyti, kad yra daugiau ir elementaresnių ir fundamentalesnių dalykų. Pavyzdžiui, juk ne kiekvienas žmogus, kuris sako, kad nu, tai, ką Izraelis daro, negalima taip daryti, žūsta nekalti žmonės, vaikai, karas yra blogis, smurtas, neproporcingi dalykai ir panašiai. Nu, nebūtinai jis yra antisemitas, ane? Nu, Tai va būtent. Ta prasme, antisemitas šitoj vietoj, jisai antisemitai kalba labai paprastai ir aiškiai. Ar kokios jie spalvos be būtų, ar alternatyvė Fürlitauen etniniai lietuviai, ar kokie nors radikalai, reiškia, radikalai vakarų, ten sakysim, islamo radikalai, ar hard left vakarų. Jie sako, tai čia bet kokiu atveju, čia agresija, karo nusikaltimai, sakyti, bet palaukit, Izraelis pradėjo karą, sakyti, ne Izraelis pradėjo karą, tai vagi, įvyko žudynės, kokia žudynė čia propaganda, kokia čia diskusija. Čia, ir ką čia žiniasklaida šitoje vietoje gali daryti, ta prasme, jinai gali bandyti, tik tai neprileisti prie, taip sakant, nu, prie mikrofono, prie viešosios diskusijos, kaip aš sakiau, epicentro.
Problema, didžioji problema ir didžioji žiniasklaidos misija mano vietoje vat, yra su tais vat, elementariaisiais dalykais, su kuriais žmonės straglina, taip sakant, būtiniam instinktyviam lygmenyje. Kai tu, reiškia, kai tu žmogui sakai, pavyzdžiui, taip pat vat, atsakomybės, vat, elementarusis atsakomybės klausimas. Čia yra esminis dalykas. Aš irgi vis vat, kartais, kas šunį pakels uodegą, jei ne jis pats, bandau kažkaip, nu, kažkokį vieną ar kitą komentarą parašyti, va būtent apie, atrodo, elementarui visuomenio atsakomybės klausimą. Rusijos kontekste, vėlgi, tarsi mums yra aišku. A ne, kai mes sakom, tam aš nepritariu, kai sako, visa rusų visuomenė yra atsakinga už tai, kuo tapo, kokiu nacistiniu monstru tapo Rusija ir ką dabar jinai išdarinėja visame pasaulyje pagal perimetrą, ne tik tai Ukrainoje. Atsakomybė yra, bet čia reikia diskutuoti, bet čia tarsi šitas mums, šita mums Rusijos visuomenės atsakomybės skirtingų laipsnių tarsi problematika yra mums dabar aiški. Dabar vyksta karas Gazoje, kur tankis yra žmonių didžiausias pasaulyje, 2 milijonai, daugiau negu 2 milijonai mažesnėme už Vilnių plotė. Nu viskas aišku, kas bus, taip, kas vyksta. Aišku, daugybė yra teroristų propagandos, bet teroristų propaganda į šalį pastumus. Nu, mes suprantame, kad žūsta daug žmonių ir vaikų, ir kad tai yra nu, baisinga katastrofa, kas vyksta. Ir čia dabar tas yra atsakomybės klausimas. Kiek Gazos visuomenė, gaziečiai, kiek tai yra kaina, kurią jie moka. Jie moka kainą, kurios jie nesuprato, kad jie turės ją mokėti ir jie moka kainą. Žiauru taip sakyti, bet nu, čia yra žiauru, sakym, bet tai yra problema. Ir apie tai diskusija. Ir tai vat, vat tokia vat visiškai išgrininta, artikuliuota forma, manau, ir yra mūsų žiniasklaidos uždavinys kelti į viešojo diskurso epicentrą, kad žmonės apie tai kalbėtų, kad žmonės vat, matytų, taip sakant, nu, mano požiūriu, čia kolegos sutinka, tai yra vienas iš esminių punktų. Turėtų būti ir pas mus, ir ne tik pas mus, bet ir tuose pačiuose vakaruose ir visur. Drezdeną, kai bombardavo, žuvo ir šiaip drezdeniečiai, taip? Vat klasikinis pavyzdys, Drezdeno ar Leipcigo bombardavimo, Hamburgo. Čia vat tie, vat, pavyzdžiui, atsakomybės. Ir tai yra nau, čia biški vat Indrei oponuodamas, dėl to jos, taip, aš sutinku, kad neturime ekspertų ir kad čia tas vat viena iš pagrindinių problemų yra, kad mes neturime ekspertizės, ekspertinio išmanimo ir pas mus nėra tos tradicijos, nėra tos temos diskusinės, diskursyvios tradicijos pas mus žiniasklaidoje, visas taip. Bet vat, dalykai, apie kuriuos aš kalbu, kokia čia didelė ekspertizė. Čia yra būtinė elementarioji filosofija, moraliniai dalykai. Ir apie kuriuos mes, nu, ne, vat pas mus kažkaip keista, bet per mažai. Bet aš pasižiūriu tą pačią vakarų žiniasklaidą. Tik dabar prasideda vat tokios, vat tokio lygmens diskusijos. Komentarai, nuomonių skiltis pagrindinėse žiniasklaidos priemonėse pradeda eiti apie tą, apie atsakomybę ir panašiai ir panašiai. Ir tai yra vienas iš sunkiausių, nu kaip, atrodo vienas iš elementariausių, vienas iš elementariausiai suformuluojamų klausimų, bet atsakymai jį nu, būna patys sunkiausi. Pavyzdžiui, kokią audrą aš kartais sukeliu, taip sakant, mūsų hard patriotinėme Ukrainos supporterių mainstreame. Kai aš, pavyzdžiui, sakau, palaukit, ko jūs šiandien vakarų dabar čia taip varot? Čia jums vakarai dabar, reiškia, vieni iš pagrindinių kaltininkų vos ne kaltesni už Putiną, reiškia, už tą karą, reiškia, kas vyksta Ukrainoje. Sakau, jeigu taip dėliosime ant prizinės vietos pagrindinės, kas kalčiausiai yra už karą Ukrainoje, antroji vietoje yra pati Ukrainos visuomenė, kuri moka kainą istorinę už savo 30 metų. Jėzau, kas prasideda, vos nepapjauna manęs. Aš tiesiog reaguosiu greitai į tai, kad aš turiu menį, kad dėl to ir negalime susitapatinti, pajausti, va taip, kaip mes jaučiam, kad Rusija atsakinga, ne, kad ten sudėliojom absoliučiai nei vieno čia neįleidžiam. Čia... Taip, bet, nu, tai aš dėl to ir sakau, kad, nu, nėra mums nepažinus tas kraštas ir negalime, kaip, ne, nu, ta pati Ukraina daugam buvo nepažini iki šito karo ir na, tas 14 metai buvo taip atsitiko ir, nu, ir nuslopo. Tai jeigu ne 22 metai, tai galbūt irgi nebūtėm pažinus. Tai iki, sakau, man atrodo, kad mes per mažai jaučiam tą regioną, žinom ir dėl to mes negalim susitapatinti. Bet jeigu grįžtant prie to antisemitizmo, tai aš manau, kad
kas tikrai, ir manau, kad žiniasklaida Lietuvos puikiai užčiapė tą tos pradmenis ir netgi va šito, ir šito karo, tai yra Žemaitaitis. Tai tikrai, nu tai buvo vat, jo pirmi pasisakymai ir ta banga visa, kur ten, žodžiu, kad Izraelis ten okupavo, paėmė ir kad čia žudo nekaltus. Nu, jisai buvo tokia preliudija, netgi šita, kas įvyko dabar. Toks, nu, nežinau, gal jam ten kažkokie propagandistai pasakė, kaip čia bus, gal čia planą kažkokį pasakė, bet jisai savo komentaruose, kuriuos aš sakau, kad kiekvieną dieną, nu, ten tikrai, ten tu matai ir tą buką antisemitizmą, tą tokį lietuvišką primityvų ir jau tą tokį antisemitizmą, kuris yra toliau už Lietuvos ribų, ne tas mūsų buitinis, tas toksai, kur tu jį jauti. Jo, jisai, tas... gerai, jisai panašu, kad gerai yra instruktuojamas. Taip, ir ta prasme, ne tas lipo žydas kupečiom, ar ne, atsiprašau už tą pasakymą, bet iš to buitinio jisai tikrai išėjo į tos plačius vandenis ir jis išėjo gerokai anksčiau, kas iš tikrųjų Lietuvoje buvo unikalu, nes pas mus tokio konteksto šiaip realiai nuo jo nėra. Dabar, vat, dabar jisai atsiranda... Europietiškojo... Taip. Taip, taip, vat būtent. Ir kadangi tikrai Žemaitaitis čia atsakingai pasakau, mes turim konkrečius įrodymus, tikrai turi ryšius su AFD, tikrai, ta prasme, tikrai dalyvauja tam tikrose schemose, tai aš be jokių abejonių netgi manyčiau, kad tai yra vienas iš, sakykime, na, tokių Kremliaus subjektų čia Lietuvoje. Būtent per AFD, nes dar kartą pakartosiu, ką mes su vokiečių kolegom kokį tyrimą buvom atlikę, kad na, jisai tapo priedanga vokiečių parlamentaro kelionį į Minską ir paskui iš to Minsko grįžę AFD pateikė pagal Putino korekcijas taikos planą Ukrainai. Tai čia toks, o jisai tame, Žemaitaitis būtent ir sudalyvavo tame epizode čia Lietuvoje. Tai turbūt Vaidas Adžinui. Su konkretinant, nes turime į pabaigą jau, ar nėra taip, ir Indrė palietė labai, tokį, labai svarbų dalyką, ir apie ką mes jau pasikalbėjome, identifikacija su tam tikra šalin, kurie iš tūkstantį ir mums neįdomu jau, nes įdomiau... Neįdomu, Mes... Mes formuojam dėmesį, mes pateikėm tam tikrą... Aš noriu pasakyti štai ką. Šiuo atveju mes, redaktoriai, ne, nusprendžiam, kiek mes vildensim šitą temą, o po to atsiranda kita tema, mes pagrėdam ir dingstam nuo Ukrainos, ir dingstam nuo viso. Taip, pagrįsta. Bet dalykas yra tame, kad viena iš ar žinau, tai klaida, bet tiesiog pastebėsiu, ir ką teisingai pasakėjai, kad nėra jokios kritikos Izraeliui. Visose, reiškia, konkrečiai išanalizuotų, aš pasivėjau tą patį, už tai aš ir mano straipsnį šiandien yra LRT.lt, pasiskaitykit. Nėra rimtos kritikos, per visą šį konfliktą, ten mėnesį laiko, aš nemačiau rimtos kritikos, ar tai yra baimė būti su tą patintam su antisemitu, arba prieš žydiškumą kažkaip, tai jeigu aš pradėsiu kritikuoti, mūsų jau profesionalioje žiniasklaidoje, ar jeigu aš leisiu kažkam pasisakyti, ar paprašysiu savo žurnalistų, kad jis arba jį paimtų ir parašytų kažkokią temą rimtą analizę, ko nusikalto Netanyahu vyriausybė per 15 metų su savo fanatikais ir valdžioje ir mokėjimu Hamas, kad jie įsilaikytų vardam tokių ir tokių idėjų. Bet gal yra tam tikra baimė, kurios nenorima peržengti, kalbant apie Izraelį. Dėl baimės, tai nemanau, kad pas mus yra apskritai, kad yra atsargumas ar baimė, nes mes vėlgi ryšį su Izraelio tokio kaip ir nelabai turime ir vėlgi per tą ateina per tarptautinę žiniasklaidą kažkas tai naujienos, patenka į srautą, nukrenta ir viskas. O norint kritikuoti, tai reikia turėti vis tiek nu, kažkokio tai kontekstinių žinių, specifinių galų galę žinių. Na, pavyzdys, karas Gazoje. Kas yra proporcingumas šiuo atveju? Kaip mes vertinsime, jeigu yra name, po kuriuo slepiasi Hamas teroristai, jame gyvena civiliai, mes dabar analizuosime, ar Izraelio bomba, tarkime 225 kg,
ar jinai yra proporcinga ar ne. O 100 kg būtų proporcinga ar ne. O ta bomba, kuris tuksena ir leidžia pabėgti žmonėms, bet jie nepabėga, kadangi juos įkaitais laiko Hamas, ar čia kieno dabar atsakomybė. Mes leidžiamės tokias diskusijas, bet prieš leisdamis mes turime suprasti tą kontekstą, žinoti šitas detalės. Dažniausiai mes to nedarome. Ir tas dalykas, aš prieš kelias dienas ėmiau interviu iš Izraelio pulkininko leitenanto. Tas, kuris yra IDF atstovas, vienas iš dabartinių veidų, Jonathanas Konrikus. Ir jisai labai aršiai kritikuoja vakarų žiniasklaidą už tai, kaip jie pateikinėja šitą vietą. Bet aš jau paklausiu tiesiai šviesiai, žiūrėkit, ar jūs galite užtikrintai pasakyti, kad kiekviena auka yra Hamas atsakomybė? Ar kiekviena auka, kuri žūnė? Ir jisai sako, va čia tas įdomus toksai dalykas yra, čia į kritikos lauką net neperžengiant. Jo, gali būti klaidų pasitaiko, bet mes stengiamės vis tiek užtikrinti, kad civilių aukų būtų kuo mažiau arba jų nebūtų. Ką reiškia aukų pasitaiko? Kas yra? Čia collateral damage argumentas, ar jį galima plėtoti, ar verta jį apskritai plėtoti, ar čia mes einame tada kritikos lauką, ar mes bijome. Dažniausiai tam nėra nei laiko, nei iš Izraelio pusės šiuo atveju noro leistis į šitą diskusiją. Nes jeigu tu leidėsi, tai tada tu atidarai tą skridinę, kur yra daug įvairiausių sliekų, kur vėlgi tu turi žinoti ir kontekstą. Tu ir kontekstą, kaip minėjau, tu turi specifines detalės žinoti, tu tiesiog negali vien tiesiog kelti klausimus, nes tada tu virsti tuo pačiu BBC. O tai kaipgi Hamas, tiksliau, palestiniečių vaikai. Ir gauni tą vėl absurdišką diskusiją, tą patį ratą įsisukį. Dėkui. Pratesant temą, jums abiejams ponai, Ernestai ir Rimvydai, tęsiant, ar žydų tema Lietuvoje tokia atveju, žydų per žydišką prizmę Izraelio tema yra kažkokia bomba, ar mina, kurią reikėtų kažkaip specialiai apeiti, kontekstas yra žiniasklaida, taip, mūsų profesionalios žiniasklaidos. Ar ką, jau jūs žinot, kaip yra? Aš kada pamatau straipsnius apie žydus, aš žinau, kad greitai rinkimai Lietuvoje. Tai čia aš šitą matuoju kiekvieną kartą. Aš šiek tiek vieną repliką apie Remigijų Žemaitaitį ir apie Birželio tą visą istoriją. Vat kiek teko su ekspertais kalbėti, nes vis domiuosiu visais karais apie tai, kaip eina informacija internetu atsiranda, kaip atsiranda daug tokių dalykų. Tai ir mūsų lietuvių ekspertai, karo specialistai informacinių ir mano kolegos, su kuriais man teko bendrauti, mes matom, kad labai labai gerai pasiruošta buvo iš Hamas pusės ir tos diasporos, kuri palaiko palestiniečių vienokį ir kitokį radikalesnį judėjimą per prievartą siekti nepriklausomybę, kad tam buvo ruoštasi labai ilgai. Aš priminsiu, kai aš vaikščiu LRT su interviu prieš karą su Ukraina, kada sakiau, kad man labai keista, kad mano vaiko TikTok'e arba Instagram'e atsirado Lukašenkos kalba apie anuką ir kad ir anukas gaus ir senelis gaus, ir sakoma labai keista, kad yra įmetimas techninis informacijos. Tai aš tik noriu, man panašu, kad viską, ką sako Indrė, ir jinai turi tam įrodymą, aš net neturim tokių įrodymų. Matau, kad tai yra toks paruoštas scenarijus iškelti palestiniečių temą, nes būti prieš žydus yra lengviau, negu lengviau būti už palestiniečius, negu mylėti žydus, tai čia šitą temą niekur nedings. Dar kartą vieną repliką pakartosiu. Apie nevalia nutikusi dalyką, kaip nedidelė žydų bendruomenė yra paveikiama žiniasklaidoje esama žydų tematika, jinai nesijaučia saugiai. Dėl to, kad tai išprovokuoja socialiniai erdvėj komentaros, kad tu žydė, taip reikia jums žydams, tegul jūs ten žudo ir taip toliau. Tai va tas būtinis išlindo labai labai stipriai, tas skaičius padidėjo. Dabar grįžtant apie žydų temą kaip po tokią. Buvau šalininkas ar būsiu, mums visiems ir ateityje stengsis, kiek galėsiu pasakyti apie mūsų gerąją istoriją. Apie tada, kada žydai čia sugebėjo daug gerų dalykų išmokti, išvystyti, išmastyti ir po to pasiekti savo tikslų, kai kurios pasiekti kartu su Lietuva. Ir man atrodo, kad tai yra kelias į tai. Bet žydų tema, mes turime bėdą. Pas mus požiūris, aš čia sutinku su Rimvidu ir jam perduosiu iš karto žodį, šį kartą labai trumpai, kad nepasiruošusi mūsų bendruomenė net per 30 metų kalbėti apie žydus, nuostatos atėjusios iš mačiučių ir ten tevelių, jos yra gan tokios gajos ir gerų patirčių apie tai, ką mes bendro turim gero, nu čia Vaidas daugiau papasakotų, tikrai turim istorijų geresnių pavyzdžių, bet deja matom tik blogus. Kad jau atsiliepiant į tą, kaip čia tą temą, ar ne, Izraelio ir iškia žydų, kaip prie jos prieiti, kitaip tariant. Tai
Tai aš manau, kad yra tas kompleksas. Man taip atrodo. Gerai to žodžio prasme kompleksas, tai nėra blogasis kompleksas, tai yra gerasis kompleksas, kuris, na, natūralu per auklėjimą, per išsilavinimą, per, reiškia, tai, ką mes žiniasklaidoj pastaruosius 30 metų girdim, kad, nu, jeigu taip, sakykim, geriau apeit, tai geriau apeit. Turiu minį kritikuoti Izraelio politiką, ar ne? Net ir politiką turiu minį, Netanjahu, nes tiesiog neturim specialistų, bet jo, sakyčiau, kad vėlgi nuo savęs kalbu, labai subjektyviai, bet aš manau, kad kiekvienas į tą klausimą atsako pats. Ir sakau, vat, tai ką kalbėjom anksčiau, ir tame kontekste galbūt galima tą patį jungtinių tautų sekretoriaus, reiškia, repliką prisiminti, ar ne, kuris sako, kad tai nebuvo beoriai erdvėjai maždaug tokia mintis jo, ar ne, kad ta ataka prieš Izraelį neįvyko beoriai erdvėjai. Nu, aš grubiai turinį perduodu, ar ne, arba tarkim Bidenas su Blinkenu irgi, Bidenas sako, na, nekartokit mūsų klaidų, kurias mes padarėm po 9-11, ar ne, ta prasme, nu, taip švelniai galim įsivaizduoti, kaip jie kalbasi, kai kameros į juos nenukreiptos ir mikrofonų nėra, tai manau, kad kiečiau kalbasi ir Izraelis priklausomas nuo jungtinių valstijų, nuo paramos, ar ne, tai tą irgi matom paliaubos jau 4 dienos, ten įkaitai ir panašiai. Tai aš taip manau, kad Arkadijau dar reikia turbūt ir auditorijai leisti pasisakyti, ar ne, nes... Susumuosiu tokią šitoje temą, ar čia ne žydų, reiškia, minų laukas Lietuvos žiniasklaidai. Tai tiesiog anekdotinė situacija sutiršinsiu. Reiškia, kol aš ir Ernestas, kaip žurnalistai, nepradėsim kritikuoti Izraelio, tol Lietuvos žiniasklaida irgi nekritikuos. Bet kai pamatys, kad žydai kritikuoja Izraelio, tada visi bus, wow, pirmin vartą atidaryti. Aš tiesiog jokaudamas, reiškia, maždaug gali būti vaizdas. Ar yra, prašau. Porą sakinių, noriu pritarti tiem, kurie sakė, arba turėjo tokią mintį, kad kol mes per mažai ir iki galo neįsiaiškinsim, nu, iki galo negalima, bent dar pasiaiškinsim, istoriją su žydais ir lietuviais, ne tik šiandien, bet vakar, seniau, ne tik karo ir prieš karą metu. Daug apeinam, patylim, nepatogus klausimas, ypač su senjorais aš tą jaučiu, mes kviečiam lektorius, nu ir dabar net vengiu aš jau tokių temų diskusijų apie žydus, apie santykius, kodėl tai atsitiko, kodėl mūsų daug kaltų yra lietų, turiu galvoju. Nes, nežinau, panaudo žodžiu, lektoriai bijo turbūt atvirai šnekėti, o kai senjorai, kurie buvę ištremti, kurie turi konkrečių kaltinimų visom pusėm, irgi paskui žiūri, ką čia kalbėti, nekalbėti. Ir pabaigiant noriu pasakyti, kad kol liks tokių nekalbamų, kad nuspręsta gerai apie tai nekalbėti vietų, tol vat ir kilus karui tarp Izraelio ir Hamas, taip pat ir nežinosim, kaip kalbėti. Matom, tai lieka viena, kaip man, kaip tokiam eiliniam skaitytojui, kad aš gaučiau objektyvę informaciją. Jeigu sprogo namas, žuvo palestiniečiai, vaikai, po jo tai ir parašyt, kad po jo buvo Hamas katakombos, kad buvo sprogmenys paruošti ir taip toliau. Tada žmonės žinos, ką daryti ir ką svarstyti. Didelis galbūt ir pasisakymas, tai visų pirma noriu pasidžiaugti Lietuvos žiniasklaidą ir visi įtarimai apie jos leftizmą yra nepagrįsti, nes šito konflikto kontekste Lietuvos žiniasklaida konkurentabiliai gera, reiškia, kaip nušvežė šitą konfliktą. Su išlygom, su niuansais, bet iš principo yra teisinga pozicija. Ir prelegentai irgi buvo apie tai pasakę, nuorodas į vakarietišką žiniasklaidos pateikiamą informaciją, interpretuodami, kad sudėtinga tą nuomonę susidaryti patiem, tai iš esėdinčių, nu, dauguma jaunų žmonių, ne visi,
bet dauguma jaunų žmonių, tai noriu pasakyti, buvo geri laikai, trečiasis pasaulinis karas, taip vadinama šaltasis pasaulinis karas. Šiuo metu vyksta, mano giliu įsitikinimu, ketvirtasis tas karas, tik tai jis yra sudėtingesnis, nes yra išorės priešai ir yra dar nedidelis vidinis pilietinis karas. Tai kiekvienas turime savo požiūrį, kiekvienas turime savo nuomonę, bet pradėti reikia nuo pozicijos. Nes mano, kaip liberalių pažiūrų žmogaus, visą gyvenimą pasididžiavimo objektų buvęs, na, buvusi tokia savybė kaip abejonė, reiškia, nes na, turi galvoti, abejoti, ne viskas vienareikšmiška, jos dabartiniame etape yra bevertis. Pradėti reikia nuo pozicijos. Ir kada ta pozicija yra, kad tai yra teroristai, o ne kariai, kada ta pozicija yra, kad tai visiena yra civilizuota valstybė, kuri gali daryti klaidų arba gali tokių klaidų atsitikti, nes karas yra karas, kada žūsta nekalti žmonės, nieko bendro neturi su strateginė, su strateginiu požiūriu. Yra gėris, yra blogis. Yra blogio imperijos, yra, nu, su išlygom, bet gėrio imperijos. Ir suradikalėjo viskas, juodai balta viskas ir pasinaudodamas progą noriu pasakyti, kad palaikau Izraelio valstybę, izraeliečius, reiškia, kablelis ir žydus tuo pačiu, va, reiškia, nes jų ten daug, reiškia, yra pakankamai daug dėl to, kad visai skirtingas rinkinys yra aplinkybių, kaip reikia vertinti. Ir jeigu profesionaliam rate, arba kompetentingame rate, arba intelektualiam rate, mes galime kalbėti apie tai, na, iki niuansų, ir tame skaičiu ir tas abejonės išsakyti, ir gaudyti tos milimetrus, tai viešoje erdvėje ir čia žiniasklaidos atsakomybė, ir kai mes dalyvaujame socialiniuose tinkluose, yra juodai balta. Viskas yra vienareikšmiška, viskas yra juodai balta. Yra teisinga pusė ir neteisinga pusė. Tai tiek. Norėčiau labai labai trumpą reakciją į šiandienos temą, kaip mes galim pagerinti, čia tosai banalus dalykas. Aš tiesiog linkiu, kad mūsų profesionaliai žiniasklaida atsvertų socialinius tinklus, kur galima surasti viską, ką tik tai nori, ir kovoti su jais yra tiesiog tas pats, kas Don Quixote'ui su vėjo malūnais, bet išlaikytų tą profesionalumą, tą tikrą objektyvumą, vertybinį objektyvumą, žinant bent, kad ypač redaktoriai, kad kartais atsitinka, kad akivaizdžiai matai, kad pat vien tik tai antraštė, kuris žmonės įpratė skaityti tik antraštė, matai, kad jinai politiškai suformuluota kažkokio tai reiškia, politinės ideologijos pagrindu. Tai labai trumpas atsakymai. Tai labai trumpai bandydamas sumuoti ir pats, ką prišnekėjau ir mano įspūdžių, kas čia buvo pasakyta. Tai mano nuomonė, tai mes turim mūsų, taip sakant, profesionalios ir kaip profesionalios žiniasklaidos ir kaip piliečių ir kaip viešojo diskurso palaikytojų ir kažkiek struktūruotojų misija yra ta, kad bandyti nustatyti kuo aiškiau išlukštenti tas vietas, tuos taškus, už kurių mes kliūnam. Kur lūžta bendras diskursas, dėl ko yra nesutariama. Ir bent jau sutarti, dėl ko mes nesutarėme. Bent jau tai nustatyti. Tai vienas iš konkrečių pavyzdžių, čia kalbėjau tas pavyzdžiui atsakomybės klausimas. Kiek žūsta, kokia yra, kas tai yra žūstančių civilių ar šiaip nekaltų, ir ypač apie vaikus, sunku kalbėti. Atrodo, net kartais neįmanoma. Kas tai yra atsakomybė visuomenių šitame kontekste? Už jų istorinės klaidas, nusižengimus, nusikaltimus padarytus tame tarpe tokį nusikaltimą, kaip sąmoningas teroristinio režimo rėmimas, žinant, kad tai yra teroristinis režimas ir jo rėmimas būtent dėl to. Vat vienas iš tokių vat čia klausimų, ne? Ir sakau, vat tie taškai, ant kurių vat atrodo, jie tokie labai elementarūs, paprasti, nu, tokie labai bendražmogiški.
no-braineriai, ne, ir ne ekspertinių net diskusijų, taip sakant, tai objektas kažkokių. Bet vat, apie tai kalbėti ir kuo aiškiau į tuos taškus taikytis. Bet nu, su žiniasklaidai ir mum kaip viešiems balsams asmenims, bandant išlaikyti kažkaip struktūruoti kažkokį dialogą, o su, nu, tai su fanatikais radikalais ar ten kokiais antisemitais ar ką, tai ką tu čia susikalbėsi. Ta prasme, tai čia net klausimo nėra. Nu, tai taip tenai, sakykim, ten kalbam, galim kalbėti apie tų visuomenių atsakomybę, bet ten kalbėti apie demokratiją yra tai, kad jie patys buvo persekojami ir, ta prasme, kad iš principo tenai neįmanoma buvo pasirinkti realiai. Tai, nu, tai Rusija nors šiek tiek buvo demokratijos. Ten truputėlį, nu, kit, tai sakau, čia tokia, nu, bet čia irgi yra mūsų darbas tuos irgi niuansus pajausti, nu, tas, nes taip yra juoda, balta, bet yra tų atspalvių šalia ir, nu, aš manau, kad vis tiek mūsų pareiga yra paaiškinti ir remiantis, ar, sakykime, tas sėkliais Lietuvos ekspertiniais šaltiniais, ar remiantis tą pasaulio žiniasklaidą, vakarų žiniasklaidą, galų gale. Tai aš tiesiog manau, kad nu, tiesiog reikia žurnalistams dirbti savo darbą. Tai, tai va. Vieną dalyką, ką iš čia galima įsinešti, ką, tarkim, pasiūlyti, verta būtų, ar mes galime sutarti, kad mes atsisakom pagaliau to termino žydų valstybė. Nes tai nėra vien tik tai žydų valstybė, jeigu neklystų iš to 1200 nužudytų civilių, 70 buvo Izraelio arabai. 70 ar daugiau ar mažiau, bet taip, tai nebuvo žydai, tai buvo Izraelio arabai. Ir jie, nepaisant to, buvo nužudyti teroristų. Tai šitas terminas, nu, jeigu įmanoma, jeigu tai praktinis dalykas kažkoks, tai tebūnie būna tai. Ir visų pirma, ačiū labai už kvietimą ir čia prie stalo sėdėjo beveik visi, su kuo aš vis laikas su džiaugsmu diskutuoju, net neturint vieningos nuomonės, dėl to, kad kai vyksta diskusija su tokiais žmonėmis, vyksta argumentų kalba diskusija ir tada tiesiog galima surasti kažkokią išeitį. Bet jeigu aš pabaigsiu tik trumpą frazę, šie kartuoja nuolat, visą laiką iš pradžių jinai man atėjo galvo, dabar aš jau supratau. Kuo skiriasi demokratija, tai kuo metu nuo karo. Ir čia, vat, Gintauto galima žodžius pasakyti, aš laiką nenorėjau, kad būtų karas, kad reikėtų rinktis pusę. Ir nes kare yra juodai balta. Ir tai yra dėja tiesa, bet bus gruodis, bus Hanuka, šviesa nugalės tamsą ir mes visi prisiminsime apie tai, kas stebuklai nutinka. Ir tikrai mes neįspręsime artimųjų rytų konflikto, ką mes galim padaryti dėl savo piliečių, kurie yra bet kokios kitos tautybės, kad jie jaustų šilumą nuo šviesos, kurie yra, ir kad už, ir tai būtų netoleruojama visuomeniai bendrai, tai jeigu tam reikia kažkokių papildomų mano pastangų, aš vis laikas su atverstu. Man tai labai naudinga, nes kažkaip bus ramiau organizuoti diskusiją tarp Arkadijos ir Palestinos atstovo. Jausiu tam tikrą užnugarį paramą, kad suderinau, jeigu norite. To žodžio rimtai šnekant, į jūsų noriu reaguoti tai, ką jūs pasakėte dėl to, reiškia, civilinis ar ne pastatas, o pačioj Hamas, reiškia, saugykla. Ar mes tikrai žinom, kad ten buvo Hamas saugykla? Ar mes esam tikri? Čia šiaip klausimas, kalbant apie objektyvumą, ar ne, nu, ir informacinį karą. Tai tiesiog tiek. Antisemitinės tendencijas ir panašiai reikėtų visgi daugiau žiniasklaidai įterpti istorinio konteksto. Aš, pavyzdžiui, kai prasidėjo taip skantį įvykiai, pirmiausiai pradėjo kaltyti, kokie keulės tai buvo britaniečiai, keulės prancūzai, keulė rusų imperija, taip skant, kurie įvykiai čia vystės. Ta prasme, reiškia, žiniasklaidoje daugiau akcentuojam dalykai čia ir dabar, kas šiandien, kiek ten nušauta, kiek ten nugalabėta ir panašiai. Tai jau būtent tas lietuviams istorinis kontekstas, o daugelis žmonių, kai aš diskutuoju, jie visiškai nežino istorijos tuo laikotarpiu, taip skant, sakysim, bent jau nuo 20 amžiaus pradžios. Jeigu tie dalykai būtų labiau žmonėms žinomi, tada ta kaltė, taip skant, būtų truputėlį padalinta ne tik tais dabartiniams izraeliečiams ar ten arabams, bet dar taip skant įtraukti ir anglai, ir prancūzai, ir vokiečiai, ir visi kiti.
Dėkui Jums. Mes turbūt reikėtų dar pasakyti, kad mes diskutavome žiniasklaidą. Tai viena, o kita yra reportažai, gilus įsigilinimai, čia kultūros redakcijos ir tai iš tiesų, tai yra, man atrodo, darimo, ne? Dėkui Jums. Aš noriu padėkoti čia visiems esantiems, Eltos vadovą, laidų vedėją, žurnalistų Vytautų Bruveriui. Čia buvo Vaidotas Beniušis, 15 min, Indrė Makraitytė, ačiū Jums, lrt.lt, tyrimų, kaip vadinasi, tyrimų skyrius? Ne lrt.lt, tiesiog lrt tyrimų skyrius. Ok, lrt tyrimų skyrius. Vaidui Saldžiūnui, Delfi LT, jūs esat pavaduotojas. Aš esu gynybos savo, atsiprašau. Atsiprašau. Ok, dėkui Ernestui Alesin. Ačiū Jums, visos tos ilgos pavadinimas, koks ten jūsų. Iš Nesvės statinių bendrių kovų asociacija. Ir taip pat VIEK komisijos narys, ir taip pat LRT, LT TV laidų vedėjui. LRT TV. Atsiprašau, LRT. Strupinys LRT, teisingai. Taip, labai atsiprašau, LRT. Rimendui Paleckiui. Visiems čia klausinėjantiems, atėjusiems, be galo džiaugiuosi tuo faktu, kas jau buvo paminėta, visa svarbiausia, įtakingiausia Lietuvos žiniasklaida čia yra atstovaujama, ką rodo tikrai, kad mes kokybiškai vis dėlto esame nepasiduodam tam tikrai propagandai vakarietiškos stiliaus BBC ir visų kitų, nes mes arti gyvenam karo. Mes arti karo gyvenam 10 metų ir mes išmokom tikėtinai, pagrindinį, aš turiu minėję Ukrainą, mes išmokom skirti pelus nuo grūdų, gal kiek sunkiau ten, bet modelis tas pats kvestionavimo buvimo suvokimo, kas yra balta, kas yra juoda. Viskas nevienareikšmiška yra vienas iš tų socialinių tinklų. Arba į tą klausimą neatsakysiu, čia yra tema visai kitai diskusijai. Ačiū, kad atėjot, ačiū visiems, kad buvo su mumis.